O ką jūs? Jo, jūs girdėjo dar mano intro vieno video, nes aš turėjau surasti šitą video, kad jums galėčiau pasakyti, kad eitumėt į šitą video, kuriuos jis atsidarys. Jeigu norite iš video pavadinimo, gaut shoutoutą, tai buvo mažesni kanalai, jūs turite pakomentuoti savo kanalą tame video. Tikis viskas varkoja, galim jungtis. Zdaro, labą vakarą, turėjom po pietinį streamą, dar turim vakarinį streamą, po pietinį streamas buvo už vakar, man atrodo. Tai visai senokai, ne, jau pasilgo. Savaiks, vien žodžius, kai jau, trumbogas streamas, sorry, kaip visada nuviliu. Aš realistas, tai maždaug šiandien pasieisiu jo trumbogas streamas. Majoras prasidė 9 valandą, tai kas nematėt posto mano Facebook'e, šiaip visą hype'ą, visą video, tikrai manau daugelį žinot, kad apie 9 valandą. Tik kiekdės, kad streamas bus ilgesnis, nes prisimenant mūsų praeitą streamą prieš porą dienų, mes tada baigėm į ankstokai po pietų, nes sakiau, majoras prasidė, bet tada vėlavo 2 valandom, kai kurie net mane dėl to kaltinot. Jo, tada galėjom ilgiau pasiimt, gal šiandien, bet finalas nemanau, kad turėtų vėluoti, tai būtų labai keista, bet tikrai būsim iki 9. Tai beveik porą valandų, gal šiek tiek ilgiau. Pat šiek tiek turiu reikalų, išlėksiu, šiaip nebūsiu namie, tai jo, vien žodžiu, aš majorą tikrai stebėsiu, statymų nelabai turėsiu pasidalinti ar ką, nežinau, dar neapsisprendžiau kažkaip, nežinau, man nepaės statymais, jeigu žinot, tais pradiniais, tai aš nežinau, kažkaip dabar pristabdęs esu. Vien žodžiu, hebra, bet jeigu norite jūs statyti, yra porą valandų, gal irgi paskatinsiu šuktuos, bet galite nuėti GGBeta, tenais yra taip pat kodas, kuris dabar žiūriu į datą, iki 28 dienos šiaip galiojate, nežinau ar šiandien, bet Boston 18, jeigu svesit, GGBete, tai gal gausi 10 eurų atgal dar, ne tai kad atgal, bet pastatė dar gausi 10 eurų, tai nežinau, šiaip, jeigu praleidot visą major ir nieko nestatė, tai finalas gal tai jau protingiausia paskutinį vietą, ant ko galima pastatyti, plus jisai gan kietas artimas, fainas, feizai, cloud9ai, tikrai nice, tai va, šiaip neplanavau streamo, bet prisiminiau tą vieną pažadą, kurį sakiau, kad darysiu, tai vis dėl to aš čia. Aš bandau dar įsitvirtint, ar aš tikrai pradėjau streamą. Tiktais viskas sujunginėta. Tai va, tai mano pažadas buvo ant užpraeito video, man atrodo, senesnio šiek tiek, kad aš padarysiu shoutoutus mažesniem youtuberiu, čia buvo prieš porą savaičių, gal prieš savaitę, gal aš perdedu, prieš 10 dienų kažkur. Kai YouTube'as padarė, kad bus sunkiau youtuberiam uždirbti, ir tada aš pasakiau, kad padėsiu pasiekti naujus kriterijus, jie nuo šiol yra turėti žymiai daugiau valandų peržiūros, turėti 1000 subscriberių. Valandų skaičius, jeigu tiksliau yra 4000 peržiūrų, tai čia gan žiauriai, tai aš sakiau, kad padarysiu shoutoutus, tiksliau sakiau, padarysiu vienam kanalui, bet šiandienos nuotika gal geresnė, padarysim gal keliem, aš nežinau, kaip veiks shoutout sistema ar ką, aš tiesiog nusprendęs, kad mes paimsim, išrinksim kokį kanalą ir aš tiesiog į čatę pasidalinsiu, paprašysiu, kad pasubscribintumėt, gal pažiūrėtumėt video to žmogaus, nežinau, gal tai suveiks, gal ne, jeigu shoutout visai neveiks, tai gal jums pohui, I don't know, aš labai pats nepadėsiu savo subscriber.com, nežinau, vien žodžiu, hebra, tai va, visai nice streamas nusimatų, pažiūrėsim kitus kanalus, kažką pačilinsim, sakau, turim valandykę su biškim, taip pat, eisim gal CSGO, aš visai norėčiau pašaudyti, mes visai ir tai esam damage ranko, gal pavyktų jį pasiekti, vienu žodžiu, tai va, ar gali streameriai Twitch'o dalyvauti, jo, I don't, šiaip ne, šiaip tipo, what the fuck, tipo, prie ko čia, tipo, visa esmė, šiaip, aš nesu prieš, bet tiesiog, mano video esmės, kuo aš dar kartą numesiu čiatę, tipo, tą video, ir čiatę patarčiau nespamint, nes aš jų net nežiūrėsiu, aš žiūrėsiu vien tik komentarus, tai vat, numetu čiatę dar kartą video, tu ir dabar pats, man atrodo, kažkur esu jis atsidaręs, buvau, ar aš jį išjungiau, jo, nes aš savai girdėjau, buvo labai cringe. Tai jo, va šitas video, hebra, va čia tas mano video, nebeuždirbsi iš YouTube'o, tai sakau, esmė, kad nebeuždirbsi iš YouTube'o jau. Tai, kad Twitch'e nieko problemų nėra, kiek žinau, ten kaip tik labai puikios sąlygos, ten kaip tik viskas lengviau yra. Tu tarpu YouTube'ai vis sunkėja, sakau, dabar partnerių programą pakeiti, jeigu norėsi gaut bent centuką, tau reikės, tipo, turėti žymiai aukštesnius kriterijus. Jo, pažiūrėk šitą video, jeigu nematėt, šiaip visai įdomi informacija, bet ką žadėjau iš tų 212 komentarų, kad aš tiesiog išrinksiu, va čia žmonės rašė, shoutout, tu kažką, shoutout, la la la. Ką aš iš tiesų darysiu, aš neįsiu per komentarus, kas manau buvo priminė, ar ką aš tiesiog atsimenu, kad Facebook pickeris yra toks šūdas komentarų, kur aš rinkau šiaip nugalėtojus į konkursus, taip pat čia nais yra YouTube komentarų pickeris, tai tiesiog įrašysiu čia nais savo video, paspausiu, man išmės kiek yra komentarų, 126, jeigu taip skaičiuojant, tik tai unikalius komentarus iš vieno žmogaus, ir aš tiesiog išrinksiu, kaip sakant, random žmogų. Ir sorry, aš tikrai negaišu laiku per kiekvieną eiti, vertinti, tikrinti, tiesiog, kaip ir minėjau, sistema bus laimingajam pasiseks, kaip ir per video žadėjau.
Nežinau, kiek bus daugiau, mažiau žmonių, kiek čia išeis. Aš nežinau net kaip ar veiks tie shoutoutai, skorsiu, jog numesiu čiate. Gal atsidarysiu tada kanalą, peržiūrėsiu. Bet tikrai nesiruošiu labai peržvelgnėti, diskriminuoti, įvertinti ar panašiai. Tiesiog rimtai duosiu čiatui. Rimtai duosiu tiesiog žiūrovom, jeigu jiem patiks, jie subscribe'ins, jeigu jie gal įsijungia iškart pamatys. Nelabai fainą kanalą, gal jie nesubscribe'ins, nežinau. Tai tiesiog čia tokia loterija. Vienu žodžiu. Tai va, per kur galima stebėti Majorą? Dėl Majoro, Hebra, aš jau viską išhypinęs, viską pasakęs, nežinau, nu come on, Hebra. Majoras 9 valandą, nueikit dar kartelį, šuktuos drop chat'e, pasižiūrit tą video, ten nurodyta ir kur žiūrėti, ir kaip pasidaryti drop sistemą, kad gautum dėžių nemokamai. Tai pasidarykit, prašau, tuos dalykus. Aš dabar nežinau tik tai, ar veikia chat'e. Jo, turėtų veikti šuktuos drop. Man atrodo, turėtų veikti. Jo, taip, šuktuos drop chat'e, gauna taip pat video. Dabar aš sakau, čiate dalinaus kitus savo video, kur jeigu nori, dar duodu laiko, eikit, pakomentuokit savo kanalą arba kanalą, kurį aš norėčiau, kad jūs norėtumėt pašautautint, tai sakau, turit nueiti iki šio video, pakomentuoti, aš tada, sakau, dabar šį video vis skenuoju kiek komentarų, va čia tiek daugiau jau, ir iš tų komentarų šinksiu ir mes pašautautinsim kanalą. Dabar kažkiek pašautautinsim, gal šiek tiek vėliau, vien žodžiu, tai šiandien streamo tikslas, nes aš žadėjau vis dėl to video, kada buvo išleistas. 18 prieš 10, aš realiai jaučiau net, kad beveik jau 2 savaitės, aš žadėjau šiaip sekančiam streamę, man atrodo, sakiau per video, kad sekančiam streamę darysiu shoutouts, bet jau buvo gal 3 streamai buvo. Tai ten buvo, sakau, metų gamerio nugalėtojas buvo streamas, po to buvo streamas, kad dėl majorio streamai, vienu žodžiu, šiek tiek nuvarėm į šoną, sorry, tai vis dėl to laikaus pažadu. Ir nežinau, kada pavyks, taip pat dar temikė yra Hebra, kad, jo, kai kurie mačiau čiatį rašėt, Rašė dėl to, prikolo, tai yra, kur DBZ, jo, kur DBZ, sorry, DBZ aš jau šiek tiek bandžiausi, žaidžiau, bet dabar tame prikolas, kad aš dabar išvarysiu po šito streamo pas draugelį atsimti pultelio, nes aš pultelį jam paskolinau ir aš negaliu žaisti DBZ, DBZ beje žaidžiasi tik su pulteliu, gal tu galėtum kažkaip nustatyti klaviatūrą, bet ten muštinių žaidimas, fighting game'as, tai jam reik pultelio, aš neturiu pultelio. Taip, aš net jeigu norėčiau dabar žaisti, tai būtų arba nepatogu, arba neišeitų. Nes aš ko, aš vakar paskolinau draugelių pultelį, aš vakar visą dieną neturėjau, šiandien visą dieną neturėjau. Ir realiai net buvo prikolas, kad aš gal net rytoj neturėčiau, nes taip vyksta su skolom, padaryk paslaugą draugui, pasidarysim zapalo savo tipo problemą, vienu žodžiu. Tai va, tai aš dabar turiu varyt pas draugą, sakau, mes ten ir major su jo kartu pažiūrėsim, sakau, aš stebėsiu taip pat, bet sakau, streamas iki 9, aš šaunu pas draugą, pasiemu nafik pultelį ir rytoj po pietų tikriausiai bus DBZ. Tai įsiduojat vėl speksas, gerasis speksas streameris. Metų gameris pavyzdingasis darys 2 streamus iš eilės, kas buvo prieš kelias dienas, dabar aš vėl šiandien streaminu, šiandien mes, sakau, eikit į tą video dar kriteliai, šiandien šuodiautinam kanalus. Ir tai rytoj po pietų, net nepraėjus beveik 12, ne, praeis 15 valandų, įsivaizduojat, tarp 2 streamų tipo. Ir aš rytoj po pietų, kaip ir buvo pirminė idėja, kad penktadienį mes turėjom žaisti DBZ, tai reiškia, kada po pietų darbo dienom rodydau DBZ, tai mes tada ir žaisim, vien žodžiu. Tai aš vat pasiemu pultelį šiandien. Pas draugelį ten, nežinau, kažką paveiksim. Nežinau, jis Xbox'ą turi, tai dėl to aš jam įskolinau, jam reikėjo antro pultelio. Kas daugiau, jeigu ne, aš turiu Xbox'o pultelį. Vien žodžiu. Tai jo, tai mes gal pas jį pageiminsim, bet aš grįšiu rytoj, tikiuosi sveikas, blaivas ir po pietų darysim streamą, žaisim DBZ. Aš jį bandžiausi jau už vakar, penktadienį, tipo, kada nestreaminau, bet vakare jis išėjo. Tai aš jį atsisiunčiau, jisai beje labai mažai užima, kas yra faina. DBZ tas naujas, jis tik 4 gigus užima, tai labai greit atsiuntis, man nelagina, jis pultelį palaiko ir šiaip visai fainai žaidžiasi. Tai va, tai žaisim rytoj po pietų, gal bėg vėlgi iš mokyklos, kaip sakysiu. Galiu, reikėjo man padaryti kokią formą raštelių atsispausdinti, kad galėtume būti išleisti iš mokyklos, nes tokia specifinė proga. Ir bus streamas, sakau, DBZ, gal net ilgesnis, nes jau nebus jokių ten man atmazų asmeniškai, ar ten majoras, ar kažkas, galėsim gal net pasidėti ilgiau panalaifint po pietų ir turėtų būti visai smagu. Ok, Hebra. Kada major finalas? 9. Gerai, ką jūs dar rašinėjat? Aidveris, donėtina 3 eurus. 3 eurus pradžioje streamos. Jeigu jūs peksai būk maldės taip ir toliau, štai mano PayPal 3 eurų galėsi padaryti shoutoutą. Sorry, sen. 3 eurai? Aš nesuprantu, kodėl tu tikėsi, bet aš neparduodu shoutoutų. Tipo, dude, kom tu mastai? Ačiū už 3 eurus, bet kodėl tu galvoji, kad tu gali nusipirkti shoutoutą? Tipo, aš jau minėjau, jeigu jūs bandysit taip reklamuoti save, jūs tik tai gausit heito. Dabar žmonės įsidėmės tavo vardą ir priešingai neįsi, nes sakysi, jisai bando pirkti subus, nes tu realiai taip bandai dabar daryti. Tikrai nerekomenduoju ir nepatariu tokiam progam. Tipo, ačiū už 3 eurus, cool,
cool idėja, bet nepraktiškai nėra jinai gera. Vien žodžiu, šautautai tokiu principu neveikia. Šautautai veikia tokiu principu, jūs einat po šiuo video, kad youtuberiai nebeuždirbs. Ir prašom, nueina čia, pakomentuojat kanalą savo, aš eisiu į random sistemos programą. Ir aš tiesiog, kaip matau, skenuoju komentarų skaičių apie 100 spam, aš tiesiog išrinksiu random komentarą, tikiuosi pataikysiu, kas bus kaip tik prašantis shoutoutų, nes ne visi komentarai, man atrodo, buvo, nors aš jį sakiau, kad, nu, tipo, komentuokit, nežinau, aišku, žmonės komentuoja geras video ir panašiai, gal reikės iš naujo persukti. Bet jo, tai šita faina sistema, aš jį beje rinkau Facebook'o nugalėtojus gyvai, ir dabar viršuje čia yra YouTube'o, Instagram'o, taip pat yra čia kiti dalykai, vien žodžiu, labai patogi sistema. Mes per čia išsirinksim, tai gal jau, nežinau, gal jau pradėti reikės. Sveiki, sveiki, trumpas streamas, eisim CSGO Majors 9 valandą. Tai sakau, chill out. Kol kas dar ameks, bet šiaip jo, turim valandas. Nu vienžo, davai tada aš gal bandysiu shoutoutinti, okei? Okay? Nes šiaip procesas gan nuobodus bus, nežinau. Tiesiog bandom shoutoutinti, tipo, pirmą komentarą bandau išrinkti. Jeigu man čia suveiks, ai pala, dar neišsukau. 100 PM1. Jo, tai video yra Hebra čionais. Aš sakau, aš vis paminu, nes aš nesu jokios komandos padaręs. Tai va. Bet jisai neprašo šautautų. Sakau, čia tiesiog vis bičias pasakė, kad... Gladikas skundžiasi, kad GGBetas nepriema PayPal'o. Gladikai, ačiū žiaurą. Skundas šiaip neblogas, bet GGBet yra kame... Ne, tiksliau, ne GGBetas kaltas. PayPal'as yra žiauriai nepatikima sistema. Tipo, patikėk, žiauriai. Su jie, jeigu tu ją implantuoji kažkur, iš karto atsiranda labai daug skemų, labai daug suvarkių visko. Dėl to daug gamblingo puslapių, mokėjimo puslapių labai nemėgsta PayPal'o. Jie viską naudos. Jie net prims labiau, kad tu atneški iki namų ten, va, GGBetas yra, man atrodo, Rusijos puslapis. Jie rimtai, jeigu jiems pasiūlysi PayPal ar aš atvažiuoju iki Rusijos, jie tau apmokės kelionę ir sakys geriau atveš. Nes PayPal'as yra grinai skemerių apmokėjimo būdas. Tai kas... Nežinau, kažkodėl nuvertinat puslapius, kur nėra PayPal'o, geriau pagalvokit, kad jie tiesiog pasilengina savo gyvenimą. Ir plus GGBet yra pilna kitų funkcijų ir aš geriau paukosiu PayPal'o neturėjimą dėl to. Vien žodžiu, vis tiek eikit statyti, nežinau. Aišku, gerai, aš nešautautinu pirmo nugalėtojo, nes jisai kaip nėjau, netrodo, kad jo norėjo, jisai tiesiog parašė, kad aš maladėts ir viskas. Aš bandysiu ieškoti komentarą, kuris aiškiai bus sužinutę, kad štai kanalas ar ten šautaut ir panašiai, nes skau bus problema. Alviris dar eurą metą, sako ne hating, nes, oh my god, aš neturiu jėgų ir noro ir laiko šiandieną hating kažką, sorry, ačiū žiaurą, bet aš ne hatingsiu nieko, gerai. Blet, vėl pataikėm į komentarą, kuris sako, tiesiog kas dislike'us spaudžia. Ok, varom iš naujų. Man vis reikės rare daryti. Bet ten tų komentarų, ten tik vien tik šautautų prašantys žmonės, man atrodo, kaip aš spėjau pataikyti, čia kaip su gyvai mes tada praeitą kartą rinkom žmonės. Irgi vis pataikau žmonės, kurie ten, ar ten blogai jėja gyvai ar kažkas tokio, nežinau. Gerai, prašau, galim jau pirmą kanalą šautautint. Please. Va, Modestas žaidžia, patikrink mano kanalą, prašau, Modestas, nice. Aš gal bandysiu naiti YouTube'ą. Pagooglinsiu tave, nu, paieškosiu. Man atrodo, šitas kanalas nori. Jo, šiaip kriterijus buvo, kad iki 1000 prenumeratų visas šautautų esmė, kad yra pasunkinti, tipo, programa YouTube'o partnerių. Ir tu nebegali gauti pinigų, jeigu neturi 1000 subscriberio, arba neturi 4000 valandų. Tai tiesiog aš, va, ir video dariau apie tai, va, čia sėdėjau, kalbėjau. Ir taip pat šautautinu tą prasme, kad rimtai dabar žiauriai šikna yra su ta dalykais. Ir jo, Modest turi tik 114 subų. Jis daro CSGO contentą, tas yra nice. Aš nesiruošiu šiandien žiūrėti, vertinti ar ką aš tiesiog pažiūrėjau. Lygtais normalus, solidus kanalas. Bandau į chatą mesti, ar jum atidaro nuorodą, Hebra? Aš dabar ir pasubscribinam tiesiog, nežinau, aš irgi čia pasubscribinu. Tiesiog nueinat ir pasubscribinat Modestą. Čia šautautas, jis daro CSGO contentą, įvertinkit, pažiūrėkit jo vieno kokį kitą video. Jis daro CSGO. Manau visai sudomins, tiesiog užmeskit akį. Ir jo, tai šautautas keliau jam. Aš gal po video įrašu dar šitų paliksiu tuos kanalus, kuriem pasisekė gauti šautautą. Ir... Modestai nebežaisk, sako. Ne, šitas bairis, kad žaidžia, aš man atrodo pastebėjęs ar daug gamingo kanalų yra, tipo... Ir Lietuva ypač. Gan cringe, nežinau. Bet man atrodo, tu gali gan lengvai vardą pasikeisti, jeigu tikrai labai kažką čia užgauna vienu žodžiu. Gerai, tai bandau dabar toliau mesti, tipo, ačiū dievui, ne Minecraft'as. Jo, tai skaut, hebra, rimtai maldės, bičiukas. Užmeskit subscribe, nepagailėkit. Ir. Gladikas dar su eurų per Paysera.
Sako, dėkingas už info. Sėkmės, jeigu statysi, nes mačiau sudominu tave betai. Gal ne GG betė, bet jeigu ant majorų dedi, va, varai, sėkmės, ačiū žiaurą. Gerai, shoutout viešnami. Aš tuoj dabar vis dar bandau užfiksuoti, kad tai yra modestas. Gerai, aš jį pasilieku kažkaip, nepamiršiu, sakau, kažkur dar užfiksuosiu, kas tie laimingieji. Ir varom tada kitą dar žmogų surasim kokį, nežinau. Aš reikia biškį gal pauzelę padaryti, rimtai, nes tada neišeisti po vieną kanalą, nespėsim ten. Pažiūrėsim, kiek iš jūsų buvo atmodestį pasubscribinot modestą. Pažiūrėjom, nice, man atrodo apie 30 subų jau gavo. 30 subų, cool. Nežinau, ar modestas šiandien atyra. Jis net kaip nuotika pagelsi žmogui, pirmadienį ypač į to, jeigu jis tik pamatys, kaip bloga diena. Tai tiesiog, sakau, įvertinkit kontentą jūs, aš to nedarau, nes nėra laikų tiesiog. Subo tai tikrai nemanau, kad labai gaila kažkam užmesti yra, bet atitinkamai. Gerai, tai aš restartinu šitą dalyką. Modestas pirmas laimėjo šutautą. Tada, čia pala, čia aš video atidarysiu, man video nereik, man reikia restartinti šitą puslapį, per kurį aš renku komentarus po video, iš kur aš renku ką šautautin. Čiatinės paminkit, eikit iš tą video, komentuokit kanalą ir aš iš tų komentarų renku, tipo, žmonės. Gerai, varom kokį darbį čia surasim. Šiaip žadėjau tik vieną kanalą šautautin, bet nežinau, aš labai geros širdies žmogus. Vis dėl to, prieš šį konkursą aš dar nebuvau metų gameris. Dabar aš jau esu. Alveris dar su euru. 5 eurus, sako, iš jūsų padonėtinių sėkmės. Tau irgi geros savaitės ateinančios, ačiū už 5 eurus iš jūsų. Gerai, Alveris, čia donėtinais nori, sakė labai, kad jį pašautaudinčiau, tai gal tau karma pasieks, nežinau, seni, bet... Gerai, ištraukim komentarą, kuris sako, kada streamas. Fuck, toks dalykas nelabai mane domina, reikia vėl perkrauti. Aš dar pabandysiu hebrai kažkaip susišaudyti info, kad streamas prasidėjo. Netikėtai, ir rytoj papietų vėl bus, netikėtai. Duot... Fucking streamceptionai pas Peksą. Beveik kaip prie Twitch'o laikų. Kai man gert norit. Aš ir aš šutų sviesto priedžiau. Taip kartu. Bet jūs tai komentuojat biškį jau. Jau beveik per šiandieną pem komentarų. Kai video kėliau, tai ne. Nieks iki gal nepažiūrėt. Gerai, Emeraldo žinutį buvo tiesiog, kad kažką stumė ant mažų youtuberių, kad jie nebeturi pinigų. Irgi netrodo, kad jis nori šautauto. Nes žinutės kontekstas to nepasako. Jo, nes sunku dar atrinkti iš tų komentarų, nes ne visi jie buvo skau su intentionu, kad nori šautiauto žmonės, gerai, bandau surasti. Kiek daugiausiai taškų turi ant gyvai? Jo, galėsiu apie gyvai pakalbėti, šiaip šauktuos flip knife, nueina, ne, šauktuos flip man atrodo tiesiog, reikia parašyti. Ir galit surasti knife'o gyvai, aš nelabai... meškiukas 2. Kiek daug meškiukų yra, aš nežinau, ar net man pavyks įrasti, gal reikės eiti paspausti, neleidžiam komentarų, gal reikės prasukti tenais. Pala, tuoj dar vieną dalyką padarysiu. Meškiukas 2, nu bandom per YouTube gal ieškoti, jo. Ir jisai laimė antrąjį šautautą, pirmasis buvo Modestas žaidžia, pažiūrėkime, ar jisai daugiau subų dar surinko. Jo, 5 subų jūs prišaudėt, nice, Modestas trečdalį subscriberių, ne. 5 procentų daugiau subų gal, turėjau apie 100, dabar jau 100 šiam. Ir jo gal video šiek tiek daugiau gaus hype'o, gal sekantis jo įkėlimas gaus daugiau hype'o. Jis sakau, kol kas pirmasis, kas laimėjo, buvo CSGO kontento kurėjas, tai labai faina. Ir dabar bandau fone paieškoti YouTube'ai meškiukas 2. Jo, irgi, atitinka kriterijus, pačia idėja, bet dėja, čia gal tokio hype'o negausi iš jūsų, nežinau, tie bro. Šis kanalas yra savotiškai Minecraft'o. Ne, man atrodo žodis savotiškai nereikia menkinti. Jo, meškiukas 2 yra Minecraft'o kanalas. Tai jo, jisai laimė antrą šautautą, pas jį taip pat nėra 1000 subų. Tai kaip ir minėjau, idėja, kad tu nebegalėsi gauti pinigų net ir cento vieno, jeigu neturėsi štuko subų ar 4000 valandų per metus. Tai sako, būtent tai video idėja buvo. Tai mes bandom padėti žmonėm kitų 1000 subų nueiti ir taip, meškiukas yra tas antrasis kanalas, kurį prašys jūsų pasubscribint. Come on, Hebron. Aš turiu iš principo, divo, jūs paskatint. Taigi, gal mes jį motyvuosim nebekurt Minecraft'o. Žiūrėk, jisai Q&A darė, gal sudomis, pažiūrėkit jo video. Gal jis turės pasiaiškinimą. Bet atsižvelgus, kiek jis daug daro. Ai, jisai laivus daro, man atrodo. Čia jo įrašai yra. Bet jisai laivus daro tik po pusvalandį, ar kame čia bairis. Aš atsiprašinėjau kiekvieną streamą, kad pas mane po 2 valandas tik streamai. Prašau, nestreaminkit po pusvalandį, čia tiesiog pasityčiojamas iš streamingo yra pusvalandį streamint, čia, nu nafig.
neprikolinkit. Bet jo, jisai streameris Minecraft'o. Piški daugiau respekto jam. Nueikit, pasubinkit, pažiūrėkit jo video, pažiūrėkit Q&A. Turi try not laugh. Jis taip, man atrodo, jisai tu čia praleido, nes nu, tipo, čia jis parašė, bet vien žodžiu. Road to 300 subų, davai, pažiūrėkim, gal jau pasira 300 subų. Jisai darė road, tai žiūrėkit, jam nebereikės niekur raidint. Nu, aišku, galės kažkur kitur raidint, jeigu jis tokių turi tikslų. Vienu žodžiu, antrasis šautautas Modesto taip pat pasubscribingit. Šitas gal net kol kas. Pažiūrėsim, kas ten labiau maldės, kada išinks. Aš gal apie 5 kanalus šautautin, žinok, nenori persitengti. Tai dabar dar kokį vieną surandom. Eisim tada gal CS'o paloš, biškį per traukėlį. Ir atsakysiu į begalę klausimų, plus dar donate'as buvo. Alveris dar eurą iš kažkur ištraukė. He, skrapa, pop, lauksiu ryt streamų senį. Ačiū Alveriu už eurą. Ir ryt stream, jo, ryt streamas pabrėžė ne tik va donateris, bet ir aš, kad po pietų žaisim dabar zai. Šiandien dabar zai nėra, šiandien mes žiūrim tos kanalus. Sorry, aš šitą kanalą turėčiau rodyt. Jis pastarasis laimėjo šautautą. Pas jį dabar jau yra 303 subai, nice, jam nebereikės raidint, jis dabar, nežinau, gal 400 sieks. Jo, nes šiaip aš norėčiau pataikyti žmonės, kurie turi iki 1000, nes ir video tikslas šio, kurį turit komentuoti, susiraskit, nebeuždirbsiu iš YouTube'o, pakomentuojat, aš jį tada keliu į šią programą, kur random komentarą išrenku. Gerai, kol kas apie PEM subų boostinam kanalus, labai solidus spekso boostai, aš nežinau, aš pirmą kartą darau toks bairius. Gal kažkada įpratinsim jums kažką, nežinau, vienu žodžiu, gerai, 108, oh my god, Elveris nesustoja tiesiog bakuras, su donateais, dar vienas, sakom, ok, ačiū, ačiū, imu, nežinau kur, bet žiūrėsim, šiaip aš gert noriu, padonateikit vandens man, nu va, pataikėm pagaliau, nepataikėm kokį komentarą, geras video ar ten panašiai, bet pataikėm, kad pačekink mano kanalą, sako, džiugintas. Džiugintas, nežinau, fucking... Nes yra, aš pažįstu panų džiugintų, bet džiuginto, džiugintas... Opa, šita bus faina pabūsint, hebra. Jisai net neturi video, hebra. Bet, tipo, aš nežinau, gal jam ir to trūksta motivacijos, tai gal jam reikia suteikti. Bet jisai vienintelis įskėlė savo tikrąją nuotrauką. Palyginus, šie du veikėjai turi labai panašias nuotraukas. Džiugintas su tarpu neturi video. Ar turi, pala? Ai, ne, va, jo, įkelimai čia yra. Aš galvau čia kažkokį fake video, aš galvau čia jo palaikinti. Ne, jis turi video. Bet jie tokie, what the fuck? Aš galvau, rimtai čia, žinau, kaip būna kanalas grojarašiai, mėgstamiausi ten palaikinti video. Aš galvau čia rimtai, net ne kanalas, bet. Jo, jis su video va įkelimai, aš galvau rimtai čia žaidžia Rocket League, man net sudomino.
mes dabar norim dar padaryti? 200 komentarų. Sakau, jau dvigubai daugiau negu prieš šiandieną, tai aš biškį nesąžininkai dabar gal net išinksiu būtent tos žmonės, kurias šiandien atėjo. Labiau norėčiau pataikyti tuos ištikimus, kur pirmieji ant video komentavo. Nice, CSGO moments, dar vienas kanalas, kuris gal sudomins mūsų Hebra. Kaip tik įvadas į CS'ą dabar pas mus, eisim CSGO žais, tai laiku ir vietoje. Alverio iš kardo neišino matau, užmušiu pamatysiu tais eurais tave, mane tomėtysiu. Tai aš ir įsivaizduoju taip tau tos eurus, žinok. Jau nežinau, kelintas, koks 8-9 euras, ačiū, dėm, seni. CSGO moments, jeigu aš rasiu tą tau kanalą, seni, man dabar įdomu. Man čia reikės ieškoti grinai iš čia komentarų, pala, aš pabandysiu tai padaryti. Nueiti į komentarų sistemą, nes tau kanalo pavadinimas galiu pasakyti, jam pasisekit CSGO, bet labai paprastas jisai yra, tipo, man jo net neišmes niekur, nes jis labai, sakau, labai daug, tiesiog parašai CSGO moments ir tau vien tik CSGO moments, tipo, kur čia tau tas CSGO moments? Žinok, jeigu jau tu nori, jau tu bent pirmas patarimas, skur kažką originalesnio pavadinimo ar ką, nes... Va, nice, radau jo kanalą. Prieš 19 minučių atsirado toks CSGO moments. Jis turi vieną video įkėlęs CSGO moments. Man net būtų įdomu pažiūrėti, ką jisai čia prikūrė. Bet rimtai, seniai, tokiu video, vat... Jis mane prenumeruoja, bent jau aš va čia matau tarp prenumeruojam. Jis ir Modestą prenumeruoja, jis gal net čia atyra. Aš spėjau, kad jisai čia atyra CSGO moments. Vien žodžiu, jis turi vieną video, jis CSGO. A, manau, jūs norite įsubscribint. Manau, jūs duosit jiems suba, nepagailėsit. Davai, dar gardelį metu į chatą, spauskit nuorodą, spauskit subscribe'ą, aš būsiu 11 subas. Visai malonu būtų ankstyvai subais, jo, visai cool tipo, žiūrėkit, jis net palaikino mano video. Jo, hebra, užmeskit laiką po streamu, kaip tai be keistai neskambėtų. Aš net nežinau, ar man reikia stengtis jūs hypint, užmest laiką po streamu, bet žiūrėkit, tada parodu tarp video jų kanale, kad tipo, jūs palaikinot vienu žodžiu. Thumbnail'as visai mano toks pohui pavykęs, nors aš labai šiandien skubėjau, sakau. Mes jau apie valandą turim likusio laiko. Ok, jebra, davai tada. Kada gamble? Pakalbėsim tuo, aš tada eisiu biškį pašaut, palošt, paskatinsiu toliau, ten eikit komentuoti, jau dabar 4 kanalus. Ar imam dar 5, davai, pasusprabinkit CSGO moments. Ir pažiūrėkit video, 12 minučių, bičias, šių nemažai editino, tipo. Best CSGO moments pirmas. Ir čia, tu ką, jisai bendrai visus video norėjo sudėti, ar ką, aš nesuprantu. Ar čia jisai iš ESL'o, kaip suprantu, lygtais pradžiai buvo. ESL1, tipo, lygtai jis rinko geriausiai, bet ai, best CSGO moments 2017. Jis darė grinai tokį visų metų video, tai... Čia man labai apmaudu, kai va tokius video žmonės padaro. Ir tikrai, manau, užtrunka padaryti, surinkti tiek medžiagos ir, nežinau, keliai kanalą. Su nuliu subu, come on, hebra. Eikit po subscribing, pažiūrėkit tą video. Toks gan agresyvus pradžia kanalo, bet sakau, patarčiau tikrai skur kokį įdomesnį pavadinimą. Atsiesu galo kažkokį net CSGO moments, nes nu... Dude, aš tiesiog pats bandžiau rašyti, tas neras tiesiog niekas. Ten bremba rusiškus kanalus mėtų pirmiau negu ta tau CSGO moments. Vienu žodžiu. Ok, hebra. Davai, tada pasubina šitą žmogą. Imam dar 5, ar einam jau CSO ir tada dar kažkai... Aš žadėjau šiaip tik vieną. Rimtai, hebra, kas spaudžiat, mane stumėt. Oh my god, tu ne šautauti, nežim. Aš atėjau tik vieną kanalą šautautint. O dabar jau 4 ir dar žadu daugiau, nes šiaip mano šito video idėja buvo, kad pataikyti kokį vieną žmogų, kuriam nedaug iki štukos trūksta, nes sakau, pakeiti dabar limitą, kada galiu uždirbti, tau reikia štukos subų, kol kas ne vieno arti nebuvo tokio, kad tikrai būtume padarę tą paslaugą bičiui, kad jam reikia štukos subų. Dar 5, aš suminiai dar 5, bet ne tai, kad dar 5. Gal dar 5 vėliau tada, kada aš palošiu biškį, nes mes jau dabar pusvalandį sėdim ir... Ai, biškį mane užpiso. Gerai, tai davai dar vieną tada surandu kažkokį labai tikinį. Padonėtinau. Oh my god, dude, kiek tu... Euro PAM, oh my god, sen. Tu biškį daugiau padonėtinai dabar, nebe tą euro. Plimt ir speksas varo čia, aš gau, aš silveriu sėdžiu, va tau čia su centais. Nice, labai prasmingas donationas, Alvery. Ačiū, ačiū, kad tu šį sekmanio vakarą nusiteikęs padonatint. Nors tau baigėsi, ką tu galėtum pasakyti, bet... Tiesiog turi tą idėją, dėkui labai, nice. Kažkur gal sugalvosi tau tą Europiam ir panašiai. Prasmingiau išleist, gal ne tokiu rapu, ar ką tu šiai bandėjai. Gerai, Ažulo kanalas, laimi 5 iš jautiautą. Kol kas 4 faini kanalai. Ką tu čia darai? Aš turiu tiesiog video įkėlęs prieš 10 dienų. Kur kalbėjau, kad YouTube'as nebeduos pinigų mažiesiam kuriejam ir aš žadėjau padėti jiem pasiektų naujų tikslų, kada tu galėtum šiaip uždirbti šio YouTube'o bent jau 10 centų.
Bet čia skau seniai buvo, gal jau pamiršot ar šiaip nežinau, kai kurie net nesugaudė. Tai jo, tai aš sakiau, jeigu pakomentuosi savo kanalą po video, aš jį išrinksiu ir per ateinantį streamą pasidalinsiu juo, bet aš, kaip minėjau, jau prieš 10 dienų tą pažadą laikiau. Ir dabar aš jį prisiminiau, kada turiu ekstra valandą. Nu va, Ažuolo kanalas, jeigu neklystu, čia iš Vikingų serialo yra veikėjas. Ir šis kanalas, šis kanalas, aš nežinau, ką jis daro. Šiame kanale nėra turinio. Tuo tarpu čia tiesiog video random rodo, čia tiesiog video, čia man atrodo, ką jis palaikinės yra video. Nes čia ir mano video tiesiog ant random eina, čia tiesiog random Terrarijos video. Jis neturi čia video, jis tiesiog susikūręs gaming, nežinau, seniai. Tipo, what the fuck. Na, aš nežinau, gal jis užsiblokavęs šiame kanale. Vis tiek, tai turi 100-100 subus, tai ką jis padarė? Kažkaip įdomiai, tipo, okei, aš nežinau, aš jį vis tiek šautautinu. Jo kanalas, ar ką, nežinau. Čia jo kanalas, jisai su šito bent jau komentavo. Ažuolo kanalas, nu. Čia jo kanalas, man atrodo. Gerai, vienu žodžiu, aš bandau tada jį šautautinti, gal jis rimtai užsislapinęs video ar kažką, aš nežinau. Okei, tai einat, pasubscribinat Ažuolą. Jisai šiaip gaming turėtų kanalą turėti, bet man čia nieko nerodo, tipo pasi kažkodėl. Gerai, bet atrodo cool, atrodo nice, vikingai yra cool, gaming cool, vien žodžiu, pasižiūrėkit. Dar vieną imk, aš gali čiatį neprašyti, aš šimtai net nežiūrėsiu, sakau, iš čiato man gaudyti, tas jūsų žinutės greitai dingstančias, aš net nesiruošiu vargintis. Einat, sakau, suranda tą mano video, nebeuždirbsi iš YouTube, komentuoti savo kanalą, arba tiesiog prašykit shoutout mane ir aš išrinksiu. Dabar mes turim 5 kanalus, Ažuolas buvo paskutinis iš jų, sakau, einat užmest subscribe Ažuolui. Priverskit jį parodyti video ar įkelt kažką, nes aš nesuprantu, kaip jo čia kanale nėra turinio, bet užmestis jam subscribe'ą. Prieš tai turėjo Modestą, kuris surinko 179 subus, visai nice. Džiugintas, kuris buvo labai neaiškus, nelabai daug subų. Ties gal mums, tikiuosi, jūs pasubscribinot, jis turėjo mažiau nei 10 subų, dabar turi tram. Aš dar grįšiu prie jų, aš gal sakau, paliksiu dar po streamo įrašų tuos kanalus, ar bendrai gal net pasidalinsiu kažkur, kad taip pat žmonės pasižiūrėtų, nes čia tokia kaip loterija. Tokia gan labai sėkminga, tai gal pabandysiu aš maksimaliai jūs užhypint, kam tiem labai pasiseks, nors ir jaučiu, kad čia sunkiai priverčiu jūs subscribinti ar ką. Nu, Ažuolas tiesiog random kanalas, kurį irgi sunku subscribe, bet keli žmonės pasubscribina, nice. Gerai, dar kartą čia atinumėtų. Okei, kebra, tai skaus, surandat video, šitą, nebeuždirbsiu iš YouTube. Man reikėjo į kažkur gal prisekt ar padaryt komandą, nežinau. Ir sakau, turit pakomentuoti. Sakau, šis senas video, aš norėčiau su tais senesniais žmonėm ir kurie, nu prieš 10 dienų, kurie komentavo, bet jau porą šitų mačiau, kurie tik šiandien atsiradė ir komentavo. Nu, vien žodžia, koks skirtumas. Sakau, čia jau itin loterija, gerai, man skambina kaip tik draugelis, ko jūs nori iš manęs. Klausau. Jo, bet tipo pokai, o kas yra? Nu, žinok, link 10 arčiau, nu pusė 10 gal. O tai man skubėti, neskubėti ar kas? Okei, davai. Jo, čia dar šiek tiek patikslinimų, kad aš išliek turėsiu hebrą ir turim kažkur dar apie valandą. Sakau, šiaip majoras prasideda, tai va dabar trumpa pauzelė tada su visu šitu reikalu šautautu. Sakau, šie faini kanalai jau gavo šautautus kažkiek bent jau. Mes dar gal grįšim prieš jų, aš taip pat grįšiu prieš šautautimą, bet aš tiesiog noriu priminti. Kodėl aš jau pininau? Aš norėčiau tiesiog priminti dėl vykstančio majoro 9 vakare, aš sakau, išlėksiu pas draugelį, mes žiūrėsim kartu majoro, po to dar kažką nuveiksim naktį, vienu žodžiu, cup of pride. Jo, bet 9 valandą vakare FaZe'ai ir Cloud9'ai sutinka dvi stipriausios, bent jau šiuo metu reiktų taip vadinti komandos pasaulyje, tai yra Cloud9 ir FaZe Clan. Statymų atžvilgi, jeigu norit šauktuos, bet čiate yra situacija, čia matau rašo iš LTV, kad FaZe'ai turi didesnį palankumą laimėti, Cloud'ams sunku, bet Cloud'ai beveik visose sutikimuose buvo laikomi underdogais, tipo, jie neturėjo laimėti ir prieš SK vakar, jie neturėjo laimėti ir prieš kitas komandas, bet jie laimėjo, tai gal jeigu norit statyti, vis tiek galit, tipo, koeficientas tikrai geresnis, gal pasiseks, bet aš laikau FaZe'us favoritais, aš juos palaikysiu, FaZe-up, tikrai hype, tikrai cool turėtų būt. Ir jo, tikrai, sakau, liko valanda ir 4 minutės. Už vakar, kada aš streaminau irgi iki CSGO, tai tada vėlavo žiauriai visi majorai, visi sutikimai, bet čia grand finalas, net ne finalas, o grand finalas, tai aš nemanau, kad vėlos turėtų 9 prasidėti visas reikalas, mes iki tada streaminam. Aš dabar einu CSGO,
Skau, varykit taip pat. Ar šauktuos be čia ateikit pastatyt. Ar eikit susitvarkyti, suruošt vakarą, nes tikrai žiauri, žiauri nice CSGO bus. Bent jau per šias transliacijas būna po milijoną žiūrovų per majorą. Tai visai cool momentai Twitch'e, taip pahypint, pažiūrėt, tikrai, sakau, aš Twitter'į gal naujienas kelsiu, kada vyko majoras čia už vakar, aš Twitter'į rašau, kas mane sekat, visokias ten komentarus, savočkai komentuoju situacijas, vien žodžiu, tai tikrai maloni pabaiga, reiktų ką dar pripažint, majoras baigėsi. Paskutinius tikimas, kitas majoras gal vasarą bus, tai sakau, kebra, tikrai reiktų jau pahypinti iki galo, aš tikrai nestreamsiu per jį, sakau, baigsime greitai, šautautus, sakau, dalinau šiek tiek, dalinau 5 šautautus čia nice, šiem žmonėm ir mes grįšim prie šautautinimo, bet aš dabar sakau, noriu apie CSGO pakalbėti ir taip pat noriu priminti apie vykstantį knife giveaway, kurį dabar paliksiu, priminsiu, šauktuos flip chat'e. Knife giveaway liko 3 dienos, tai čia vis dar dėkoju jums už metų gamerio titulą. Nežinau, prizus rodžiau, laukiu dar maikės podelio, nežinau ar dar kažkoks bus hype'as, bet jo, kas nežinot, aš laimėjau tą metų gamerio konkursą ir dėkoju jums. Dalinsiu prizus, kuriuos sakau, rodžiau jums, bet taip pat ką iš savęs atiduodu, tai yra peilio giveaway, ką seniai darėm, reikėjo kažkokios progos. Metų gamerį sakyčiau visai cool progą, tai atiduosiu 80 eurų vertės savo peilį. Jeigu nori dalyvaut, šauktuos flip chat'e, pasidarot punktus. Kai kurie iš jų yra kasdieniai, tai jeigu kažkas darėt prieš kelias dienas, pamatysit, kad šitas punktas vėlgi yra atviras, galit vėl jį padaryt. Ten tiesiog paspaus nuorodą. Ir taip pat galit iki neribotų skaičių dalinti savo nuorodos, kurie gausit 5 taškus už kiekvieną pakviesą žmogų. Tai tas yra visai nice. Kažkas klausėt, kas turi daugiausiai taškų, nes savočkai taškus rengi. Kuo daugiau jų turi, tuo didesni šansai palaimėt. Aš turiu tą statistiką, galėsiu su jumis pasidalinti, dabar varau pasim kažko atsigert ar ką ir aš pasidalinsiu, kiek taškų turi žmonės, nes aš sakau, aš suradau tą funkciją, kiek žmonės turi taškų ir yra toks, kaip čia pasakyti, top elitas, kurie labai daug taškų turi ir jie labai kieti ir jie tikėtina gal net laimės peilį, vienu žodžiu, jo, tai gal jūs paskatins dalyvaut, pasitengti irgi ar pasidalinti savo nuorodą pakvies žmonės ar ką. Nu vien žodžiu. Gerai, tai šauktuos flip dėl šito dalyko, grįšim prie šautauto, aš dabar eisiu CSGO, taip pat matau euras vėl iš Alverio. Sako, paskutinis donationas baigėsi mano eurai, tai pizdės tik 10 eurų liko paypolė. Tikiuos išleisiu tuos 11 pen prasmingai savo mėgstamiausiam YouTuber streamerio. Ačiū, nice, labai švelnų žodžiai malonus. 11 pen eurų padonėtino, bičias, nice. Šiam vakarui, žinok, pilnai užteks man. Tiek, jeigu kalbant apie išlaidas, tai dėkui, beveik 12 eurų, nice, Alveriui. Ačiū tau, už donationus, jo, kebra, pažiūrėkit peilį, aš tuoj grįžtu. Ir eisim CS'o, manau dar valandą, aš spėsiu sulošti vieną matchmakingą. Ačiū, vienas eisiu. Ir tada varysim. Galima reklamą kanalo. Tai jo, jeigu norit shoutout'o, einat į mano video šitą ir rašot komentarų savo, tipo, tą dalyką kanalo. Aš grįšiu prie shoutout'o, bet mes jau 5 kanalo shoutout'inom. Aš šiaip žadėjau tik vieną, tai nu vienas buvo. Karšta labai kambarį, arba aš čia sušilau, arba kažkas tokio, nežinau. Galima pareklamuoti mano kanalą, iš chato jūs beveik jokios reklamos negausiu. Sakau, šitas streamas yra kaip follow-upas, nežinau, lietuviškai palyda, tipo, mano tam videoj darytam prieš 10 dienų, sakau, per daug dėl SEO, tai daug jūs jau net pasimetė, pamiršė šitą prikolą. Bet aš jau dabar turėjau tokį kaip langelį, iki majoro, tai sakau, padarysiu tą pažadą, nes mes rimtai jau žiauriai uždėlsėm. Aš šiame video žadėjau, kad aš ateinančiam streame padarysiu to shoutoutus, bet sakau, taip užsidėlsi. Ir sakau, po šiuo video jūs turite susirast ir komentaruose parašyti
savo kanalą. Čia bent jau buvo tokia video idėja. Galit pažiūrėti visą video, kodėl aš iš vis darau, vat, vat net pataikiau dabar tiesiai ant shoutout, kur sakiau pačiam gale video, kad shoutoutinsiu kanalus. Nes čia sugriešino tiesiog taisyklės YouTube'inimo, kad sunkiau bus uždirbti panašiai, tai žadėjau pasidalinti. Tai va, čia mes dalinomės tais kanalais, aš dar kartą gal numetu čiate. Užmeskit subscribe, pažiūrėkit jų video. Čia buvo pirmieji, kuriam pasisekė su shoutoutu ir aš sakau, dar šiaip pasidalinsiu jų kanalais. Dabar eisiu CSGO, sakau, jūs komentuokit tą video, aš nežinau, po CSGO dar grįšiu prie jų, prie shoutoutimą, bet dabar labai tingiu vienu žodžiu. Alvaris 4 PM donationas, kad lygų skaičius būtų. Holy shit, dude. What the fuck. Kiek 16 eurų seniai tu jau padonėtinai šiandien? Nesveikas, on fire. Nežinau, kokia šventė, gal šiandien gimtanis koks tavo ar ką, bet... Neėm, 16 eurų. Ačiū, ačiū. Per vieną streamą. Kaip YouTube'ai visai solidžiai. Šitie donationai nėra kažkoks hype'as, palyginus su Twitch'o ar kom, bet vien žodžiu. Antalučio. 4 PM solidžiai, ant beveik dviejų bokalų. Bet ne, šiandien aš negersiu, nežinau, eisiu Major'o žiūrėt blaiviai, tikrai kietai. Ir vienu žodžiu. Ta muzika, nafik, išjungsiu mane, neerzint pradėjo. Gerai, ką mes dar turim padaryti? Kas geriau, PayPal'as ar Paysera? Paysera yra Lietuvoj. Ir jinai juda Lietuvoj daugumoj. PayPal'as yra užsienį. Aš jų nelabai lyginu, tai va, jie bent jau iš mūsų perspektyvos lietuvių yra gan labai atskiri dalykai. Aš naudoju ir tą, ir tą. O pasiruo metu dar Skrillą pradėjau naudoti, nes Skrillas irgi yra patogu, jūs galite iš ten gan daug vietų apmokėti. Tipo, tai aš nežinau, aš naudoju viską, tipo, aš jų nelyginu. Nežinau. PayPal'as patogiau, kad tu, tiksiau, Paysera tu gali labai patogiai Lietuvoj judėti ir daug vietų priema. Tai aš gal net linkčiau Paysera, nes ten tiesiog viskas patogiau, lengviau. PayPal'as eina į užsienį, bet ten su užsieniu viskas. Bet jeigu taip patogiau, viskas integruota, tai Paysera viskas veikia, viskas ten easy, nežinau. Su PayPal aš turėjęs problemų ir ten yra neiškumų keletą. Vienu žodžiu. Kaip greičiau pasikelti CSGO private ranką? Nu, tipo, tą ranką tiesiog žais turi. Nežinau, kaip tu pasikelsi jį. Tipo, tu tiesiog žais turi. Rankai, tie leveliai, kaip suprantu, jie tiesiog nuo žaidimo priklauso. Kornis specs, gali man padėti. Nežinau. Nežinau, kuo aš tau galiu padėti. Jeez. Pažaisk Fortnite, sako Edvinas. Nežinau, gal pažaisiu. Aš sakau, kebra, rytoj žaidžiam DBZ pagaliau. Pagaliau, po pietų. Dar vienas streamas po šiandienos, tokio trumpo, vat, kur aš daugumoje skiriu laiką šautautinimu. Rimtai, mes dabar 5 minučių beveik šautautinomės. Tipo, man jau taip užpiso, tipo, sorry, bet... Reikėjo kokią komandą gal padaryti, kur visi šautautai sudėti, kad galėtume eit pasižiūrėti, kam ten pasisekė. Ir sako, ai, statistiką parodyti. Okei, tai čia call game'o ieško. Jo, tada galiu parodyti, kas... Nežinau, ar galiu parodyti, nes gali ten būti informacijos kažkokios privačios. Bet galiu pasakyti, kas Flip Knife'o gyvai turi daugiausiai taškų. Tuoj. Žiūrėkit. Yra tas dalykas. Top users. Jo. Daugiausiai taškų turinti žmonės yra su 278 entrys. Tai sakau, šiaip jūs galit nueit, sakau, gyvai šauktuos flip, surinkti iš vienos dienos apie PM 4 ar PM 3, bet sakau, šita sistema, šito draugų pakvietimų, plus jeigu kasdien nuėjo, tai jau 4 dienas galėjo 12 taškų surinkti vienkį iš kasdien nuėjimo, bet kažkas su 270 entry sėdi. Kažkas, nežinau, apie PM draugų pakvieti iš jį gyvai, nes tu turi gauni link, du meti draugų, jeigu jis ateina gyvai, tu gauni ekstra taškų. Bet čia yra pirmoji vietoje bičias, tada yra bahūra su 100 PM entrys. Tada yra su 102 ir su 100. Tai iš jūsų yra 4 žmonės, kurie gan stengiasi savo šansus padidinti gan ženkliai, tipo, laimėti gyvai. Nors, sakau, jum užtenka, kas dėl peilio nori tiesiog mane pasubscribinti. Jau gausiu 2 taškų ir, tipo, šiaip jeigu pasakysiu nuo širdžiai, dauguma tiek ir turi, žinokit. Dauguma turi, va, aš dabar einu į apačią, dauguma turi cam, pam taškų. Yra tik 5-6 žmonės, kurie, va, išnaudoja šitą pakvietimų draugų sistemą žiauriai. Nežinau, ar ten kasdien apsilanko ir dar daugiau taškų gauna, bet šiaip dauguma, tai... Jo, aš nesakau, kad jie laimės, kad jie turi daugiausiai taškų, bet tiesiog jų šansai yra ženkliai didesni, kada jie turi daugiau taškų, tipo. Aš net dalyvauju, tipo, nes aš norėjau jums tiesiog parodyti visus punktus, nes jeigu šiaip nueisit pirmą kartą išaugduos flip, tai pamatysit, kad jūs nematot kitų punktų, kol nepasubscribe nesat. Po to jie atsidaro ir dar šitas atsirakina, kada padarot visus punktus, kaip ekstra, toks ekstra galingas dalykas, nes jūs sakau, galite va tik 200 šansų pradidinti, bet vien žodžiu.
Sako Luko, kad jisai turi 105. Jo, sakau, yra vat ketviriulė, trijulė, kurie turi virš 100 ir panašiai, tai... Jo, nežinau, ar jie laimės, tikrai. Tikrai, aš pažiūrėjau, nežinau, aš gyvui daug daręs per tą programą, aš nežiūrėdau, kiek jie turėdavo iš visų taškų tie žmonės, kurie jiems pasisekdavo. Bet ir logiškai galvojant, taip, jų šansai desni, bet... Atsižvelgus, kiek bendrai žmonių yra. Taip, pagalvokit, yra... Iš viso apie 1500 dalyvių, tai... Kad jie turi tų daugiau šansų, tai tarp 1,5 štukė žmonių vis tiek jiem reikia dar daugiau šansų turėti, jeigu jie tikrai nori, nu, tipo, labai jau ženkliai turėti pranašumą. Kaip ir neskamėtų, bet 200 Andris nėra tiek ir daug pagalvojus. Sako Lukas, kiekvieną dieną kviečia per grupės prisijungti gyvai. Nice, dėkui, dėkui, cool. Ypač kai aš nestreamnu, nelabai keliu video, aš tą ir punktą pridėjau tam, kad jūs apie tą peilio gyvai, tipo... Čia lietuvis? Čia lietuvis? Čia lietuvis? Ne, taigi tas, kur yra, that's my ball, man. Ai, aš tai galvoju. Jis ir ruskis. Blet, aš taip... Blamba, lol. Su lietuviais sumeti ir jau apšia random, tipo, cool. Cool, jie manęs nežino. Dėl ko aš džiaugiuosi, patikėkit, nes nebus bardako kažkokio nesąmonių. Bet... Kokie šansai, kad mane sumesu su lietuviais? Reikia pažiūrėti jų akauntus, tipo... Davai, ne, aš nenoriu rimtai, aš nenoriu blaškytis ir trukdyti ir panašiai. Aš noriu suskaupti žaidimą, aš gal jos net užmutinsiu. Aš geriau rusų apsimest galėčiau, hebra. Aš galėčiau rusų būt. Tai jo, va šitą peilį atiduodu, hebra. Va šitas peilis ir bus atiduotas, kurį dabar turiu. Visai nieko, ne? Aš ir vadinu gyvai peiliukai, mes tik iš gamble laimėjom, aš iškart sakiau, kad jį atiduosiu, tai va. Tai va, šauktuos flipai, ignorit, pasižiūrit. Jiem tikrai nesunku naiti mano kanalą ir ten bus parašyta metų gameris, tipo. Aš negaliu apipisnėt labai, nes tik aš pradėsiu prikolint, jie nueis į mano kanalą ir ten parašyta Lietuvos metų gameris, tipo. Tipo, tikrai ne fake, bičas. Ir nežinau. Plėt, kokie jų balsai įdomus. Tas oranžins iš jūs ten pasilūžęs, Maikas kažkas. Kažkas super saiyan čiu vežyta. Gavau. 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 Jie žaidžia Dragon Ball ar kame bairis fone, blėt, CS'o belošiam. Jie tiesiog CS'o fone šneka apie... Jie šneka apie fucking Dragon Ball'ą. Jie tiesiog lošia CSGO ir šneka apie Dragon Ball'ą, kas yra žiauri random. Dabar reikia sugalvot komandą kokią normalią padaryti. Blėt, galit jūs nešnekė, man jos užmūtinti reikės, tipo. Pakalbėk su jais. Oh my god. Taip pranda. Ir kas svarbiausia, aš irgi norėčiau visai Dragon Ball'ų palošti, jie mane erzina, tipo. Aš tai neturiu pultelių, dėl ko šiandien streamdu, nes varysiu atsimti dabar. Arba inverus 100% kad gauni. Ar 100%? Wow, kaip aš nepataikiau tarp 3 žmonių. Mid. 3 guys mid. What the fuck? Lodge B on mid. Aš šoviau 3-e. Šičia stoja bičiai ir važiuokit 2 kulkos. Ir nei vieną nepataikiau, what the fuck. Kaip ten buvo sutapimas? Tipo arba Inverusas arba Ester Vegeta. O Ester Vegeta geriau, ne? Jo. Man tai įdomu visai, ką jie kalba, tipo. Ar jau nesiteklant, duchu. Aš išteivis skirtingų gavau ir Verusą ir Vegeta. Davai, davai. Jo, jie čia rimtai apie naujausią DBZ šneka, nes ten gali skinus gauti po veikėjų. Jis man atrodo gavo tipo Vegito kažkokį skiną ir giriasi dabar. Vienas žodžiu. Aš gavau Selo skiną ir Goko man atrodo gal. Ne Goko, bet... Vienu žodžiu. Pista, koks pikas insane. Bibidėjau, taip, random. Ir pas vienu toks mikrofonas dužės. Eik, tu šiuk. Tyliai. Aš, rimtai reikės gal jos mutinti ar ką. Tu aiskiai lietuviškai, ką nors čia neapsinėtinės. Aš nenoriu, kad jie čia labai kažką įsiblaškytų. Mes visai gerai lošiam. Aš tai netoli DMG esu, tipo, tai aš rimtai nenusteikęs prikolint. Aš noriu DMG pasimt. Tai va. Sakyk, aš suprantu lietuviškai. Supranta, nesvarbu, ką aš pasakysiu. Mano kanalas yra per daug atviras. Ir mano net fotkė. Aš rimtai, aš negaliu prikolinti. Panėra, man reiktų dabar pasikeisti nuotrauką greitai.
užsiblokint profilį ir tada aš galėčiau prikolint, bet nu come on, čia per daug tryhardo tipo. One should be quad. You have molly. I know. Štai irgi mikrofono šūdas, man atrodo. Aš žadėjau daryt gyvai kažkada mikrofoną, nes man tiek erzina mikrofonai blogai, tipo, kad aš sakiau, kad darysiu konkursą, kur atiduosiu mikrofoną, atsižvelgiant, jeigu įrodysi, kad pas tai achujovas mikrofonas. Čia man lagina ar ne? Dar lagina jim. I had my headphone switched, that's when my sound was switched. Ne smoking, žiūrėjau. Šitas kaip robot aš neka, tipo. Na, can I have a drop? Bet tu devyni, toks geras lygis. Can you drop me green? Šiem Flipknife'o giveaway, ne, Flipknife'o giveaway už 3 dienų, trečiadien, man atrodo, taip iškris, tai hebra, šuktuos flipas, žiūrit punktus, wow, kai man čia išmesti išėjo. Turėtų būt AWP kažkas tokio. One moment. I can flash, toks rando visi. Toks random. Ką jis daro, tarp pažiūrėjim, kad lošia žalės. Nice. Solidžiai. Ar jis pačias bitas? B. Kučio. Knife random? What knife random? Knife'as bus atiduotas, sakau, kaip random nugalėtų, jo, nežinau, tipo, bus per sistemą viskas, hebra, pasižiūrėjau šauktos flip, čia ne streamo gyvai ar kažkas tovi. Čia ne Twitch'as, čia YouTube'as, sorry, čia dalykai kitaip veikia. Pasižiūrėkit per linką viską ir vienu žodžiu. Kada prasidės finalai? 9 vakare, tai čia realiai, jeigu jūs žaidžiat CSGO ar kažką veikit, jau paskutinį valandą eina. 9 turėtų prasidėti majoras. Paskutinį valandą pastatyti, jeigu norit šauktos, bet... Rimtai paskutinės sekundės ir... Aš tai naudingas, blėt. Pasižiūrėkit. Aš bent jau vieną kilą turiu. Tas jo draugelis. Kaip siela, žinai, komanda. Kaip sielas, komanda. Jį vien tik apie Dragon Ball aš neka. Kaip iš vis motivacijos sesą gavo lošt? Abu įsijauti į Dragon Ball'ą. Nes jis rimtai toks geras tas naujas Dragon Ball'as. Išlaisiu. Kurį kanalą pakėlė? Mes 5 kanalus iš jūsų pakėlėm, bet aš ne vieno niekur neišsaugau, bet aš manau tai padarysiu. Ir dar po šito game'o, jeigu norit, šautiaudinsiu 5 kanalus. Jam pizda. Pirmas kilas! Jei! Bet jie apsuks šiuo. One more B. Bet šiandien atrodo kaip MGM matchas, jums irgi, hebra? Kaip žiauriai keistas game'as, tipo. Visai nepanašu į MGM, tipo. Ar DMG, ar ti, nes aš visai arti DMG buvau. Jo, su shoutoutais grįšim, hebra. Su shoutoutais grįšim. Ant galo galėsiu gal paprikolint su lietuviais, bet šiaip dabar visai smagu išlaikyti intrigą, kad jie rimtai net niek sekundėjai. Nenutuokia, jie vien tik įsijauti į... Įsijauti į Dragon Ball'ą kalbėti tarpusavį ir... Šiaip pas jos mikrofonai prasi, tai aš irgi dėl to nelabai noriu kalbint. Tipo... Sorry. Nes tipo... Reikia man pakinti... Ypač pas tavo oranžinį. Nors aš turiu jų daug. Va vėl apie Dragon Ball'ą šneko, man atrodo. Skurkiai yra. Mes 3 lietuviai gino maką, ročiai. Ne, mes kalbam apie fighterį, Dragon Ball fighterį. Atleisti jo. Nice. Lietuviška gynyba. Per kašį karočią stogą pastatė. Nepraeis. Easy game'as. Jo, tai mes grįšim su shoutoutinimu dar, pabaigsiu streamą su tuom. Šitas vienas game'as tokiai pertraukai, nes mes jau prieš tai valandą beveik vien tik shoutoutinom visus. Aš čia irgi biškį pažaidžiu, pafarminu, bet tipo dabar žaidžiu FDB tipo iš viso ant to farminu ten. Aš galėčiau visi, blėt, įdomu čia. Žinai kaip už gamesus galima pirkti daiktus. Kokį naglį. Tipo karočią.
ir visus tipo free. Kodėl jūs neatsisiunčiat Discordo, TeamSpeak'o ar kažko, šneka apie Dragon Ball'o kita kalba? Vidury bendro komandos chatų, čia tipo, let, naglumas, nežinau, nesvietiškas. One more mid, boosted, one boosted. One squeaky. Go help A, go help A. No, we have bomb. But still, help A, we have AVP. No, no, no. Tas draugelis, tipo, nori padėti, kaip geras draugas. I said it for purple. Tas tikul nušauna tas čuvakas. Tu... Nupisi ar ne? Where? Aš streamerių žaidžiu. Aaaa. Parašė man, Sajanas. Blet, jūs spoilinat, hebra! Jūs... Jūs spoilinat! Blet, kažkas ir spoilinat, duchai. Nafik! Kažkoks tai. Spexas. Oh my god. Sugos. Kažkas... Čia tipo lietuvis, ne? No. Žaidimų balsų 2017 metų geriausias gameris. Čiui. Fucking cringe. Man reikia pasakyti ne, tipo. Kažkoks Sajanas parašė. Fucking Sajanai. Minus rep Sajanai, išdavė mūsų hebra. Oh my god, Sajanas. Reikia jo draugus nueit, kas ten toks mūsų išdavė, tipo. Aš žinau klasioką, kuris jį mokėsi. Klasioką, kuris su manim mokėsi. Žiūrėk, čia man, aš tuoj surasiu kontaktus šitų dviejų, viską. Gal ir pakalbėt su jais vis dėl to. Aš žinau klasioką, kuris su jo mokėsi, Oh my god. Karoči. Jo, jie šneka vis dar kažką ten. Mane tai erzina jų mikrofonai, dėl to nelabai nenoriu kalbėti jau, ypač to oranžinio. Tiesiog kilina mane. Kaip čia gali būti MGA rankas? Jeigu aš gausiu ranką po tokio lievo game'o, aš specialiai derankinsiu juos, tipo. Just specs. Can you sign my profit? Yes. Jie angliškai šneka. Kodėl? Oh my god, kodėl? Aš dar rusiškai galiu atsakyti, kad būtų labiau mindfuckas, tipo... Aš žinai, čia gali būti ir fake. Fake. Bet man tai jokios fake. Account atsidaryk, pamatys. Šitokios dramos, tipo. One middle with AVP. House HP. Aš pats 3 hitus jam padariau, kaip jis galėjo half HP būt? Half. Subspeed. Aš galiu, tipo, aš šiaip švariai rusiškai išnekėti, bet čia būtų per daug mindfuckas, nu čia išspisnėjimas, kėl. Eip, nahai. Mes tu ištraunsim, sakau, kad prasidės toj bardakas. Anna dabar. Fuck. Can I have a drop? Davai pasakyk, kad čia tu ne, dabar įdomu ta intriga, hebra, aš nieko nešnėm. Čia įdomi intrigai yra. Štyliai. Man reikėjo užsiprivatinti gal profilį, reikėjo tik fotkę palikti. Šiaip iš mano profilio, tai čia jūs suprasit. Take a poor purple. Žiūrėk, tie vis dar su mane angliškai šneka. He's a gamer. Žiūrėk, net su... Jie... Sudominu net užsieniečius. Jis iš impro čia atpuš. Sajanai neberašnėkim, jo, Sajanas šiuo mūsų spoilina, hebra. What? Kaip jis nemirė? Kur mano kulka skrido? Pizda! Mes dvies jo net nenužudėjom, aš jau nekalbu, kad aš nepataikiu, bet tas bičas nepataikiu. Prašau, jis jį pabaigė, yes, čia tą duchą nupiso, kažkoks nemirtingas tas vanagas, čia kažkoks auksas vanas. Vegas, pizdėjom. Kaip čia kelia tuos youtuberius? Yra video, turit surasti video mano, nebeuždirbsi iš YouTube'o vadinasi ir po juo pakomentuoji savo kanalą. Būtų fainai, jeigu jis būtų iki štuko subų, nedidelis, kuo mažesnis, nesakau, tame ir idėja. Sorry, bet jeigu jis ten bent kažkiek didesni, tipo,
jums gal nereikia tų būstų. Sakau, ir video idėja buvo, kad tipo, yra pakelti reikalavimo YouTube'inimo ir noris man padėti jums. Tai mes jau 5 kanalus pakėlėm, aš gal dabar bus kokia pauzė. Aš numesiu į chatą dar kartelį, pasubinkit juos, pahaibinkit. Nesmokink. Ir. Eisim dar 5 po šio. Tai jeigu surasit tą video, pakomentuosit savo kanalą, aš jį dar išrinksiu iš komentarų dar 5 kanalus po šitų game'ų, kurį mes trauvinam dabar, nes aš bibidėjau. Taip, bidėjau. Daniel. Yra dar? Manęs klausiu, ble. Bet komunikacija irgi geras žiūrėjau. Nothing be so far. Šaudyk per sieną šaudyk. Žiūrėjau, mėnėjau. 1B, low, what the fuck? He's pushing B, pushing B. Blet, kiek gyvių. Eik tu šip, blet. Suka. Good job, nice shot. Nahui. Kaip pušpise. Stay alive. Aš dabar pasakyčiau, blet, viena gyvybė. Lietuviškai. Inside. Eik tu nahui. Kaip? Bet aš nekalbu. They're both on site now. Oh my god. Ir jie su diglais. Vieną gyvybę sakyt. Oh my god. You should go down. Ir dabar tas ir likęs buvo, suka, paskutinis. Oh, nice move, lele. Damn. Su viena gyvybė paskutinis išliko. Čia tiesiog žiauru yra, na. Move, lele. Žiūrėk, su flipu irgi gražiai atrodo šitas flipas. Koks čia flipas įdomu. Na, mažiau retrūkti, žinai ką, psichikal šitų pointsų. Koks čia pasi flipas, man įdomu, koks čia kondišionas. Bet į toliau prie Dragon Ball'o grįžo. Ai, čia flipas, bet field testedas, bet gerai atrodo irgi. Paturbi. Atsimeni, kai suspisau su super vidžiu. Ai, tu nakui. Galvoju, sušyti iš liūdėti. Reik kokį sick momentą šiandien nuo streamų padaryt. Bet visai gerai šoviu, nafik. Darysiu, kas jobą mes darys visą laiką. Vėl taip arti! What the fuck? Jį uždaryt. Net savas nukūrėjus. Aš noriu eit per tą dalyką. Per šitą jo. Low. 1 to 2 HP. Sniegai jų nepagausi, man atrodo. 1 main. 1 default. Can flash 1. Flash. Pista, kaip lipo flashas. Geras šitas super saiyan godas, jis legit. I'm main. Sorry, sir. Oh, he killed me, what the fuck? There's a kit on my body, by the way. Huh? Spėsis jo, tu gavo kitą. Eižėlų. Tie lietuviai žino, kad tu lietuvis. Jiem kažkas iš streamo čato parašė, tipo turėjo juos draugosi parašė, kad tipo čia kažkoks su streameriu žaidžia. Tai jie tipo išsiaiškinu, bet jie tipo manęs iki šiol nežino, iki šiol nesupranta. Tai tipo, jie vis dar neatsako, kad čia feikas gal kažkas toks, nes aš nekalbu dar tipo. Jie vis dar neįsitikinę, tipo, jiems sakė pohui, tipo. Aš kaip surandu, čia tipo du draugeliai, jiem pohoj, visų tipo, jie šneka per visą čatą. Jiem tie užsidarė pasaulyje, karočiai yra. Jiem nusišyk, tipo. Ir pas juos mikrofai prastokit, tai aš net nenoriu labai jų kalbint. Nu vieną žodžių. Galia transliacijos gal kažką pasakysim. What the fuck, I haven't bought a gun. Oh my god. One is squeaky. Dar vienas čia. Squeaky, one squeaky. Blet. Tubi. Aš jau nusipirkau ginklą, pamiršau. One more way. Boom. This one was in A, I think. Kažkas sai tikrai buvo. I can flash. We have bomb. I'm flashing right now. Štai nelabai nori VP propist. Kaip jis į CT pateko? He will take off. Ant galo, jo, ant galo jo šūdo pamarsim, dabar rimtai nesinori blaškyt, nes būtent tuos 3 raundus ir propisom, nu du, tipo, kai jie ten pradėjo, čia blėt, man parašė poemą, kad čia streamers kažkoks, jė. What the fuck, aš jį draugų kviečiu? Just Aina, kas čia tok?
Chebra, nu davai nestumkit ant jų. Tai va, į draugus kviečia dabar į bičius, taip. Jeigu aš neišsiduodu ar ką, tai taip. Komentavau dabar visi komentuoja. Ir komentuoja, tai žiaurus esas. Is the brass negot devil? Domino. Is he labai labai? Ką jūs darot? Kas tu prikolas su negot table? Žiaurus esat. Aš bandau ramiai laikyti situaciją. Visada, jam reikės steamus naujus kurtis po šio game'o galėti. Two guys low, fun B. Pista vaperiai. Iš pompos jie vapa, nu fantastika. Oh my god, he crouch on the floor fucking time. Pati video. Do you have more photos? Ką jis ten darot? Ai va, jis ir komentavo čia po profiliu ir išdavinėt. Galbūt turiu, pavyzdžiui, Super Saiyan Vegeta, man. Super Saiyan 2 Gohan Young, žalio. Jis konsolę turi, aš nesuprantu, ar jisai fone pasileidęs Dragon Ball'ą ant kito monitoriaus, ar jisai turi konsolę, ir rimtai, bičios fone žaidžia kitą game'ą visiškai. Tai po naujausia Dragon Ball'ą, tai buvo. Nu, tai prandam, ir ai, čia CS'ą, tipo, įsijungęs, tipo. Nesveika komanda išeit. What the fuck, aš jį draugus kviečia. Ne. Kom kompanija trup. One side, one A. Bled, netyčiai jungiau burst fire'ą. Oh, okay. Fuck. Clutch up, kid. Bled, būtinai, aš turėjau lip. Huuu, one tapas. Kick. Jo, blė, prieš keturis. Forsinam. Sako, tu tipo start, taip, čia random lietuviai, aš, jie manęs nežino, aš jų nežinau. Čia visiškai random sumėti, ir į cash, aš suprantu, kai išėjau vieną kartą į overpass ar cobblestone, ten nieks nelošė. Ir mus sumėti su lietuviu, kuris norėjo su manim sumest. Jis turi žmonės. O ką padarė? Kaip Pegasus? Tai kad ne jis buvo babamai. Blet. Kaip profus, atradai savo sritį. One's deep, zi. Suka. Nice. Keliesi mes. Just Aina pridėjo, what the fuck. Jis bus mane dabar tiek daug prikvietė, draugų. Tas daugiau kalba, tipo, jim labiau patinka čia. Jeigu girdit, veikit Domantą Žižmaras įdomu. Fizda, čiuakas drąsus, drąsus. Žiūriu po pikusę, kur dabar eina. Oi, blėt. Žiūrėk, aš pakalbėjau. Meinė. Nu, nemirk. Prisėdo. Nakui, ką jis šaudo, blėt. Oh my god. Ble, tie žmonės, kurie viešinat per streamą savo duomenis, aš už tai neatsakau, čia jūsų norų, jūsų kaltiai, aš bibidėjau, tipo. To gailisi, kuruos. Na, man tu pažiūrėk, ar draugų net. Ai, tu čia su savo draugė. Nu, jūs su sarga. Kaip labai pridė. Su sarga. Gal net patarėjai. Kur. Dabar rašo visi su spechu žiūri? Oh my god. Ai, tu galim. Nu. Nu, ai, tai va, aš čia atėdino, man. Blet, suko su padėjim. Visko mes game'o propysim dabar, blet. Reikia pasirodyti, nes tu... Ne. Kaip keli mažus youtuberius, yra video mano senas. Nu, prieš 10 dienų, jūs nueinat, pakomentuojate video, jis vadinasi, kaip nebeuždirbsi iš YouTube'o, jis vadinasi. Ir pakomentuojat savo kanalą mažą, sakau, norėtus, kad būtų mažesnį kanalą. Ir tada aš išrinksiu dar 5 kanalus ir po šito game'o, tikiuosi, blėt, mes jį laimėsim, nors čia tokia komedija. Ir mes, aš šautiautinsiu dar 5 kanalus, bet mes jau 5 šautiautinom. Dabar gera proga, aš gal priminsiu, tipo, kokį tie kanalai buvo. Tuo reikia išjungti porą dalykų. Kur čia pas mus tie kanalai išsaugant. Jo, tai mes jau turėjom tą kaip ir daliai, kada aš shoutoutinau. Tai pasisekė šiam čiuvakui.
Šiam čuvakui. Eikit pažiūrėkit, pasubinkit, duokit hype'o, nes kur rinksiu dar. Tai šiandienos kaip ir streamo tikslas, kuris baigsis jau už pusvalandžio, nes tada majoro finalas prasideda. Sakau, neturėtų būti dabar jokių čia, kaip sakant, momentų, nors čia kažkas vyksta dabar sumeti su lietuviais ir... Na, jie jau gauna. Kaip ir prikolu. Jie kažkas dar pasakė, bet aš negirdėjau dabar. Kodėl pas jį 7 štukos? Mes perkam. Visi dabar rašo. 500 žmonių žiūri streamą. Daug draugų turi. Žygimantas Kastanauskas, dead. Man reikės to išmūdinti juos, nes jie pradėjo šūdų šnekėti. Tikimybė, bet jeigu sugalvos pasirodyti prie žmonės. Gal jie visai pradingi. Žygimantas Kastanauskas. Domantas Dižmaras. Jo tėvas persišodė koją. Kas čia vyksta? Žiūrėk reklama tokia. Palaikinkit mūsų puslapį. Dūkšto duoninį. Vis da 13 pakvietim per FB. 13, wow, eina savo. Čia tuoj baigsis nuo shoutoutų youtuberiam iki shoutoutų žmonėm kažkokiem. Rando. Kaip dėlum, skauta. Jie nedaug raundų turi. Čiuakas, vapščiai žiūrėkit, atsijungęs nuo game'o. Kompo užlaušyt jam tuoj. Pushing me low. Yeah, boy. One pushing main. Pushing main. That's one pushing main. Ai, tu nahui, kaip jis greit pušina. Tik main nebuvęs dabar, blėt, jau ventuose. Tokio durno game'o šanka pagausi. Atrodo kaip silverį kokiam lošiam, tipo. Tokia komedija. Kada gamblingas? A, jo, dėl gamblingo nieko neminėjau. Gamblingas bus, nežinau, savaitės. Bėgė, bet aš nežinau, sakau, kebra, va dabar vieną pažadą šiandien pagaliau padarau. Šautautai iškeliauja šiandien žmonėm. Ir atitinkamai gamblingas irgi mano vienas iš pažadų, tai žiūrėsim. Bet kol kas dar nesuplanavęs. Blet, kodėl bomba išmeti kurvos? Tai jau B site, atsiksau, o ja site, tai bėgės, bičias. Prabėgo, nubėgo iki mašinos, ką jis ten daro? A site'as tušės lygtais. I'll see. Sendai. Blėt, iš nūros ateina. Dėt! Timingas tai tobulas, nahui. Where? I don't know. Kaip gal knife'o šauktuos flip dėl peilio. Palik kanalus aprašymė. Aš numesiu kanalus, kas laimėjo šautiautus ten į porą dalykų kažkur tikrai. Daugiau progų turėsit gaut follower'ių ar kažko. Ten subscriber'ių. Kalbėkiu, aš nemotyvuotis, nahui. Stim 2 minučių iki major finalo. Aš nebuvau šiam motyvuotis kažko labai daryti. Oh my god. Dūkšto duonį. Danzira. Dabar jis tik pradės šaudyt random frazį, dabar net neįdomu, diva. Guys, you are on Lithuanian stream. Gerai, kad nebėra viverių, tipo kaip Twitch'e būdavo. Redas jaunelis parduoda dūsterį. Jie dabar naisi skelbimus random tiesiog. Ja, anksčiau Twitch'e tai čia skaičius būdavo žiūrovo, tai buvo lengviau susekt. Dabar tai fainai, chill gali, ramiai gaming, nieks netrūkdo. Pushing door. Pushing door. Dabar blėt, stebuklingais būdais suvedė su random žmonėm lietuviais. Su mano kalašu dar. Oh, yeah, but I... Jau net čia jų streamą įsijungę, aš spėjau, tai čia... What is fucking inside? I don't know where it's at. Kada lolas? Koks prieis? Kokia gale?
Eisiu dar domantą, žiūrėk, žmonai. Viso sąlygą. Vardais pavardėm kreipės. Pasimeti be kuris. Vai, vai. Vai, nu. Clutch that shit. Jis plaškos. He's probably saving the bomb. Per kur žiūrėt medžio, šauktuos drop patarčiau čiate parašyt, šauktuos drop. Gausit nuorodą ne tik kaip kur žiūrėt medžiorą, bet ir kaip susiet savo paskirą, kad gautume dėžių nemokamai. Pasižiūrėkit. Pradėk rusiškai šnekėti. Čia kelimai mes prapysim ar šitą game'ą, blėt. Kas mūsų ekonomika, kodėl pas jį visi pinigai lyg, mes visi jam atidavėm pinigus. Of course, my друг, блядь. Aš noriu paklausiu bičių, ką tu savo mikrofui pasidaręs, blėt. Toks žistokas. Man draugų turėti. Pirmą kartą. Bet ir tie būsiu tavim dėl to, kad tu įžymus. Jis jau įžymus. Jei jau viskas gyvenimo keičiantis momentas. Sandbox. Papiso tą sandbox, ar ne? Sarkus tavim bus, nes tu įžymus. Domantas, žižmantas, ar koks ten. Zigzag, maybe someone wooched, watch it. Wooched, wooched. Do you wooch? Давай, side low. Up low, no. Good job. Ушкарят пасавли. Last place video. YouTube стрима. Gali numes savo стрима? Zig. Per YouTube стрима. Ne, jeigu... Jau radu, man atrodo. Reikės pažiūrėt. Nice, radau du žiūrovus, irgi savo. Galėčiai saugok, norėtum save pažiūrėti. Jo, saugok, davai. Oh my god. Nepavadink Tomantą Žižmaras. Pida. Draugai yra ateitis. Blet, mano mikrofonai klausia, kas yra. Nu, aš sakau, nu. Tipo... O, numetė man... Numetė man augis iš kart streamo rašytas. Vardinas gyvatė, ne. Jie prašiautiaut. Pataikė ant šiautiaut streamo, pataikė šiautiaut, blėt. Iš vakar. Aš kena numerį, pasakė. Pana savai. Pizda, dar prie FB3 žmonės. Sižiūrėlį, dar. Zenkas. I want me. Okay. Zenka, priėdė. Į mane vardas pakotė kreipiasi, nejaugia. Let's get in me. Yes. Viskas lestas, nice. Nu, mano patėlas. Sio, GG, hebra. Ačiū, čia. Ačiū. Smagiai. Dabar mes būsim populiarūs. Opa, DMG, dėkui. Nu, tai va, easy. Dabar šiuosi. Pakirimtai, aš DMG gavau tokį nesąmoningą game'ą. Ant profilio pasirašyk. Easy. Ant pop. Ai, reikia rimtai užmesti jiems parašus, man tai negaila. Opa, kebra, DMG, žinot po kiek laiko DMG, ir ant tokio durno game'o. Čia tokia nesąmonė buvo. Aš kaip Silveris lošiau šūdą maliau ir tipos, hype in the chat. Ok, mes turim surasti tą žmogų. O, jau čia tipo majoras, toj prasidės. Jo, rimtai, kebra, 2 minučių čia jau apšilinėjau, nežinau kiek žiūrovų turės. Gerai, kokį tam buvo tie žižmarai? Ar žižmantai, blėt. Šitas čia jau buvo. Sakė parašų užmesti. Jo, jeigu norit parašų, šiaip pridėsiu draugus ar ką. Ką jūs čia rašinė? Ai, jūs įvamėto čia nuorodas. Užmėsiu parašus. Bičiukam, šitas dar buvo, man atrodo. Palauk, čia dar rankus rodė ar ką? Jis suprimas buvęs kažkada. Šitas domantas, šižmantas ar koks. Bet jie buvo tokį čilą gaudį, tipo... Aš buvau nusteigęs atidirbti šitą game'ą sunkiai, taip DMG gaut, nes šiaip rimtai žiauriai ir taip buvom, taip čia pizakt aš DMG, taip oi, na nahui. Į draugus pridėsiu 5 žmonės galia transliacijos, jeigu norit, pridėsiu 5 žmonės, bet mes eisim dabar link shoutoutų, tai sorry, taip o. Sakau, 2 minučių liko iki majoro, eikit sekti, aš dar, galit pakviesti draugus, galit parašau paprašyti, sakau, galiu užmest negailą, bet, jo, majoras toj prasidės, oh my god, sakau. Trumpa transliacija, mes tik valandą čia sėdėm, jau 5 žmonės, pašautiautinau.
ir eisim dar jų pamėtyti. Kada majoras? Už 2 minučių. Už 2 minučių rimtai. Tai nafik mes vapšė. Aš net nežinau, kodėl aš taip streamą dariau vėlai, bet sakau, mūsų tikslas pramėti šiauteutus, aš dabar paleisiu vėl muziką, einam random kanalų žiūrėt ar ko, nedarau šiauteutų, kaip čia vat lietuviai sugalvoja, nežinau, ten šiauteutin savo vardus pavardės ir panašiai, ir ten kažkoks page'us. Bet YouTube'o kanalų hype'as, kai šiandien yra kaip tik, tai jeigu užtaikėt ant jo, galite eit komentuoti video. Va čia pora buvo, kurios po šiauteutinom, jie turėjo tikrai subscribe ir gal dabar dar kartą numėsiu. Jo, nes šiaip turite eit po šito mano video, nebeuždirbsiu iš YouTube'o, pakomentuojat. Ten šių dachuja komentarų, aš nežinau, jūs ten nesąmonės šių komentuojat. Šių nes super daug komentarų, aš nenoriu tiesiog kokio milijono. 400 komentarų, normaliai išeiksim dar shoutout kanalus. Tikiuosi tuos pačius nepataikysiu, nes irgi yra tikimybė, kad užmėsiu. Tai va, tai komentuojat po to video, nebeuždirbsi iš YouTube'o. Aš dabar dar kartą numetu čiate, kad turit pasubscribe'in šios bičiukus. Davai modestą, iki 200 reik davaryt. Jis maldėts. Ir pasižiūrėkit jį. Pasižiūrėkit taip pat meškiuką. Šitas gal netoks įdomus. Vienu žodžiu, numetu jį dar. Žiūkintas, šis be video beveik. CSGO šitas atrodo cool visai, vat kaip tik kalbant apie tą. Ir ažal dar kanalus numetu. Aš dar pasidalinsiu kažkur tikrai, hebra. Tai degalokit, kad čia vienintelis šautautas. Bandysim daugiau dėl tiem hype'ui, jam tikrai pasisekė. Gal dažniau darysiu šitą dalyką. Vienu žodžiu. Dabar, tada užbaigsim transliaciją su dar 5 kanalai šautautais. Primenu, kad sektumėt Majorą, eitumėt pažiūrėt šuktuos drop sistemus, susietumėt Twitch'ą su Steam'u, kad galėtumėt gauti Majorą dropus. Majoras, sakau, jau ne už kalnų, liko. Taisiu HLTV. Jo, 17 minučių, tai mes tiek ir streamysim čia panašiai. Jau žiūri 200 bemštukų žmonių. Ten dabar rodo kažkoks ten biografinius apie žaidėjus klipukus, kurie finalistai yra. Tai yra Cloud9 ir Face komandos. Vienu žodžiu. Gerai, tu aš dar numesiu postus. Paskutinėm minutėm biškį pavėluotai. Matėjai, Keringanas valgė bananą prieš mečą. Tai bananai zaibys yra, aš nežinau, ką tu prieš bananus turi. Galėsi po streamo Facebook'o pažiūrėti, reikia pagalbos. Aš po streamu lėkiu iš kart pas draugelį, atsim pultelio, kad rytoj galėčiau Dragon Ball'ą žaist. Tai rytoj irgi transliacija iš kart po pietų, žaidžiam Dragon Ball'ą. Šiandien nežaidžiu, nes neturiu pultelio. O ten žaidimas daugumoj muštynių su pulteliu bus. Tai Dragon Ball'as tikrai bus, šiaip turėjo būti penktadienį, turėjo būti gal net šiandien ar savaitgaliai. Tad aš prašikau pultelį, tai yra paskolinau draugui, vienu žodžiu. Kaip gau 10 eurų? Čia iš bettingo klausiu, tipo, kai statai. Jeigu eisit šauktuos bet, į GG betą, tipo. Sakau, jūs galite panaudoti kodą čia dar viršui turėtų, man atrodo, rašyti. Boston 18, ba. Last chance to get 10 bonus. Tai jo, šiandien dar turit 15 minučių, jeigu norit šauktuos bet čiate. Nuėjant, jūs registruotinėt GG bet. Suvedat Boston 18 kodą. Ir jeigu įdėsite 10 eurų, gausit dar 10 eurų. Ir gali tokiu būdu pastatyti 2 eurų ant savo komandos, kuri tik dės, kad laimėt. Šiuo metu koeficientas statymo yra 1, 3, 6 ir 2. Tai jeigu čia uždėsit 10 eurų, gausit 4 eurus beig. Jeigu tik dės, kad Klaudai laimės, tai čia visai apsimoka, jūs galite nemažai pakelti 2, 8. Aš tai gundžiausi, bet pats nedėjau, aš galvoju, kad bus 2, 1 peizai arba 2, 1 Klaudai. Aš visai gundaus dėt, kad Klaudai laimės 2, 1. Man kažkokia nuojauta, kad jie kažką nesąmongo padarys. Jie gali pirmą žemėlapį prapist ir tada 2 laimėti. Tipo, aš žiauriai jaučiu, kad jie gali laimėti. Ir tipo, bet tikrai vieną turėtų feizai paimti. Bet čia vat 4-1 kofas yra, kad žemėlapio atžiūrį. Arba galite sakyti, kad ten pistol raundus kas paims, čia yra, kiek iš visų raundų bus. Pirma mepė, kas pirmas 5 raundus surinks, arba kas pirmas 10 raundus surinks, galite net statyti tokius dalykus. Kas žemėlapį pirmą antrą laimės, taip pat ir visą kitą. Feizai 2-0 sims. Kad jeigu nori taip drąsiai spėt 2-0, tai koeficientas yra 2-4. Tai geriau statyti, negu kad tiesiog feizai laimės. Spėt rezultatą šiaip geriau yra. Vienu žodžiu, bet nežinau. Aš nežinau, aš pats net nestatau, aš kažkaip nežinau. Aš stačiau ant praeitų etapų, viską prapisau. Tai aš jau autinu plus tą kodą išnaudojau, 10 bonus eurų irgi prapisau. Jo, jeigu norit, Boston 18 čia kodas, užsiregistruojat šauktuos bet čiate. Simeda čiriką, gauna dar čiriką. Bet sakau, jis negauna tiesiog, sorry. Čia nėra tiesiog free 10 eurų, bet vienu žodžiu. Visi dabar vėl grįžo prie spamo, pašautauting. Gerai, grįžtam mes irgi prie jo tada. Iš visų 271 komentaras. Bandysim sugaudyti, tikiuosi, tuos komentarus, kurie yra atitinkamai dėl šautautinimo, nes tame video yra ir kito tipo komentarų. Nu, davai. Mes turim 15 minučių, aš dar noriu 5 kanalus, taip solidžiai pašautautint, su pertraukėlėm, kad būtent
ne tik iš eilės prispamint, va. Foot you boys, šiuo jisai čia savo kanalą rašė, kad shoutoutą gautų, spėjau. Gerai. Foot boys. Jis kažką su futbolu kėlė. Aštuoni. Ronaldo fanas, respektas. Nu tai va, aš Mesio nesu fanas, bet Ronaldo irgi ne, bet jau geriau jisai. Geroči. Foot boys, futbolo kanalas kažkoks, jam pasiseka su shoutoutu. Davai, hebra, jam 100, bent jau 100 pavarom, sorry, antras linkas blogas, va šitie linkai geri. Čia ne Minecraft'o video, sakau, aš irgi pakankamai nesu fanas Minecraft'o, sorry, tai... Bet pataikė man futbolo video lygtais, jisai ateity žaidžia lygtais. Bent jau iš aprangos, atrodo, raudonos. Lygtais. Ką aš čia dar, aš irgi turiu video savo tą. Aš galvoju, čia bus geras įdyvės smūgis ar kažkas tokio. Jis around the world gal padaro, jo. Jok, solidus bičiukas, davai 100 pavarot subu jam. Šiauteutinam, hypinam, visi kartu bendrai. Eridanas. Jo kanalas vos ne vos renga subus, visi taip susikoncentravė ties savim, bet reikia bendrai judėt. Vien žodžiu, bet aš irgi pasižymėsiu. Čiate. Šauktuvio shout. Jeigu norite shoutoutų, jūs turite eiti į šį video ir pakomentuoti savo kanalą. Aš neturiu jokios komandos, net šauktuvio shout ar kažkas tokio. Nes manau, šiai buvo esmė, kas tai darė prieš 10 dienų, kai aš įkėliu video tuos kanalus. Aš dabar net tingiu, jūs visiems prispaminsit, karočiai. Gerai, tai davai futbolui, kol nebus 100 prenumeratų, aš net nerinksiu kito kanalo. Bent jau 100 futbolui, net pasi geras kanalas, fucking Minecraft'o kanalai, ten visokiausi ir po 300. Pabičiu, jos normalius kelia, aišku, labai seniai kelia, prieš 5-6 mėnesius. Gal dėl to nelabai patraukliai atrodo ir tik 2 video. Jo, bet come on. Daugit subscribe, aš pas nepasubscribe'u, what the fuck. Va, dar 4 trūksta 5. What the fuck, aš atšauk norėjau. Aš jo, aš čia atidar kartu noriu numest. Surelis ar bananas? Bet kokio gyvenimo situacijoje rinkčiau surelį, bet specifiškai kartais tikrai noris bananą. Bet jeigu tiesiog bet kur, bet kada, tai surelį. Čia tas pat kaip jeigu pizza ar kebabas, aš imčiau šiaip kebabą, bet jeigu man reikėtų gyventi visą gyvenimą su vienu iš jų, tai aš imčiau pizzas. Nes pizzas kažkaip man įdomiau, skaniau taip. Bendrai taip. Bet jeigu šiaip naktį aš geriau kebabą suvalgyčiau, taip. Bet bendrai čia irgi. Sureliai, bananai irgi tokie specifiški dalykai. Bent jau pas mane. Gerai, kaip mums sekas šeštajam shoutout nugalėtojai? Aš dar skau užsisaugusiu kanalus, tikrai pasidalinsiu. Gerai, varom tada, visio futbolis, 103 prenumeratoriai, that's nice. Jis visai solidžiai atrodo. Ir varom tada link jau 7 kanalo. Prisiminkim tai, kad aš žadėjau tik vieną kanalą šautiaudim. Tai, jo, aš labai dabar čia stengiuos tryhardinu šūdą malu. Bet, jo. Skau, paliksiu dar įrašą. Šūkduos kanalas, manu kitam kanale bus įrašas, ten ičiū, aš priseksiu gal. Kam čia pasisekė, laimėti šautiaudus ar kažkas tokio, nežinau. Kažkui dar Facebook'e gal net pasidalinsiu, kas laimėjot. Jo, aš kauduosiu jums hype'ą. 208 žmonių. Šaunam nugalėto iš komentarų. Tai yra šefas. Sveikas, galėtum važiūrėti šefas kanalas ir drako. Bet čia įdomus užsirimas, tu 2 kanalus parašėjai. Tai šefo ar ką žiūrėtų, aš nesuprantu, seni. Ar čia tau kanalo pavadimas yra 2 žmonės kažkas tokio. Ne, man atrodo, yra vienas šefo kanalas, o aš 2 šiauteutų nedarysiu, tai va. Šefo kanalas su fone gan populiariu wallpaperiu. Dabar užkrito pavadinimas to žaidimo, bet daug kas ima šitą wallpaperį užpisa. A, šefas cool, kažką, jisai gamina ar ką, bet ne, man atrodo, čia tiesiog jo vardas yra. Jisai geimina, Minecraft'ą šiek tiek yra, hebra, bet nestumkit, jisai streamino bent jau, va, vėlgi laivai. Bet matau, youtuberiai laivint nelabai gerai moka, pastebėjau. Jie kažkokį čia šūdus daro, taip, kažkai keistai atrodo. Arba gal tiesiog taip jie daro. Aš tai perėjau kaip iš Twitch'o, tai aš vis tiek bandau Twitch'o dvasį atnešti į YouTube'ą. Youtuberiai, man atrodo, streamdavo savotiškai taip. Savam stiliui, nežinau. Tai jo, jisai streameris, jis žaidžia GTA 5. Nežinau, aš nevertinu šiandien kanalo, aš tiesiog jį ištraukiau. Eikit subscribe'inti. Jis maladėts. Ir, nu bent jau sėkmės faktoriumis maladės, aš nežinau, aš jums tai ne vieno video nežiūrėjau, ką šautiautinu, aš tik bendrai peržvilgiu, ar gyvas kanalas, bet ir tai yra pora žmonių, kur net neįkėlė video, tipo, šautiautinam jos. Vien žodžiu, davai damušam iki 100 subscriberių, jam irgi nedaug trūksta, nors tikslas šiaip man buvo video, kad iki 1000 damušimėt, bet matau, kad sunkiai jis priversi. Iki 100 gal galim prisiversti,
iki sekančio šiauteuto. LTU Jonas futbol. Seniai, aš norėčiau tą irgi šiauteutinti, bet sakau. Eikit po video, aš išrinksiu. Tu irgi futbolo keli, that's nice. Norėčiau kažkokį įdomų kanalą ras, bet kol kas nežinau, kas labai nustebino. CSGO Moments, vat, yra padaręs video, kurį pavyko išrinkti 12 minučių, jis maldės visai. Nežinau, maldėsas CS irgi daro, bet... Kiti leisgyviai kanalai, aš net nesuprantu labai prasmės. Šiauteutų, kaip pasitys nieko nekeliat. Jis nelabai kažką daro, tai come on. Gerai, kiek čia mums trūksta dar? Šito visai daug būsinam iki 100, blemba. Fucking ilgai gali užtrukti, jebra. Šefo, pasubscribe'in, numečiau chat'į nuorodą. Nueikit, paspauskit. Pažiūrėkit video, paskaisit, kas per bakūros. Pusi čia yra realiai, po 5 sekundžių video. Labai, sakyčiau, tingus bakūros. Po minutę video keltum, come on. Ir tada vien tik streamai. Bet sakau, aš nežinau. Nes čia iki 100 sunkiai davarysim jį. Šiem penk, pabiškin. Davai visus pašutę, neišeitų, sakau, praktiškai neįmanoma, sakau, neįmanoma. Šiaip, vat kuo daugiau žmonių aš dabar plečiuos, to mažiau matau jum įdomu net yra. Tai jeigu aš būčiau kokį vieną bičą visą streamą hype'inęs, tai manau mes galėtume net tik iš tuvo subui pavaryt, bet... Dabar kai po visus taip sklista, tai jau vis mažiau ir mažiau jūs domina, tipo, kad pahype'int juos. Gerai, einam toliau. Šefo dar paskutinį kartą numetu. Šiaip visai originalus poros kanalų, taip sakau, minimaliai kritikavau, kad, pavyzdžiui, CSGO Moments, nu come on. Jis gal jau dabar net persivadino, aš jam sakiau, senis, tokiu vardu, tu leit niekur neprasimuši. Tipo, tiesiog CSGO Moments, tai jis net rasti neįmanoma, tipo, normaliai. Vien žodžiu, bet šefas, matau, visai turi savo personą kažkokią, visai nice. Gerai, koks video? Šitam video jūs turit komentuoti, nebeuždirbsi iš YouTube'o. Jis susirandat, nes ir esmė, kad... Be 1000 subscriberių ir netgi 4000 valandų peržiūros tu nebegausi nie centų iš YouTube'o. Tai labai apmaudu, toks sugriežtinimas, gal kai kurios ir demotyvuos kažką daryti, nors sakau, pažiūrėk čia video fainas. Tai aš žadėjau sku padėti tiem mažesniem kanalam, ypač tiem, kurie nedaug iki 1000, dar tokių neradom, kurie būtų netoli 1000 ir kurie prarado gal netgi dabar tuos kelis centus iš YouTube'o, gal motyvacija. Vien žodžiu, davai tada aš einu dar išrinksiu žmogų. Čia iš visų jau 8, man atrodo, jeigu neklystu, ar 7, 3, 3, ne, 7, dar 3, dar 3 kanalus, okei, 10 iš visų, nes po to rimtai apsikrausim. Nu, durnai atrodys, kai ten išmetu 100 kanalų, subscribinkit, nieks net nežiūrės. Okei, 200 jau, 300, šiai buvo daugiau komentarų, ai ne, buvo bendrai daug, bet jūs ten spaminat tas mano video komentarus. Nerando to video, nu, jeigu nueisi tiesiog į mano kanalą, tai tikrai turėtų rasti. Aš save ištraukiau, aš fucking... Save iš komentarų ištraukiau, kaip? Kaip aš galėjau save ištraukti? Kodėl? Blėt, what the fuck, aš save pašau teutins. Čia mano komentaras, kurį aš buvau pripinęs pačiam viršui, čia va šitas mano komentaras, jį paskau. Kad prabalsuoti metų gamerį, realiai man jau ištrinti net reiktų, tai va. Gerai, einam toliau. Jeigu aš vėl save ištrauksiu. Kaip tai buvo įmanoma? Kraken LT, okei, krakenai. Tu aštuntasis, kuriam pasiseka. Let's save ištraukti. Mes dar 5 minutės turim, let's vėluosim biškį major. Krakenas 14 prenumeratorių. Visai solidus kanalas. Gal ir pohui? Žiūrėkit. Jokio Minecraft'o? Ar ne? Blet. Fuck. Tik pasakiau. Čiuokas, dude, ištrink Minecraft'o video, bet čia jo populiariausias video, tai prieš metus dar. Ir jis uždėjęs daug minučių toks protingai kėlės. Okei, krekinas. Tik vienas Minecraft'o video, hebra. Tik vienas. Užmeskit jam subscribe'ą. Davai varom, duokit krekinui hype'ų. NBA fanas. Šiaip žaidžia Payday 2, bet ir kas čia, nežinau, Sampas. Bet kažkodėl Minecraft'o turi vieną video. Vienu žodžiu. Davai, duokim hype'o. Tokim hype'u, krekenu jis aštuntasis galantis šauteutras, kovo jis įsaugosiu po to jos visus. Įmėsiu dar sveikas, nori pamatyti įdomių video įtraukiančių ar žada ėmančių, užsuk į šį kanalą ir pajusi. O jeigu stream paspausk like ir subscribe, jeigu nori streamą, oh my god. Bet aš ne vieno čia streamą nematau, a čia jo streamai po 10 minčių būdo, aš nesuprantu. Jeigu nori streamą, oh my god, čia taip jo, tuberiai dabar hype'ino žmonės, tipo, kad jeigu nori, aš gyvai pasirodyčiau dar ekstra prierašas. Na jie, žodžiu, duokit krekinui hype'o, davai, duokit krekinui, pasi geras prierašas, už mano geresnis, pasmei rimtai, jeigu nueisit į mano apie sekciją, aš ten nieko neparažęs, man ten cringe dalis yra.
Nu va, krekinas 2-1. Aš pasitengsiu, kad jis daugiau turėtų, hebra, jūs fucking tingit. Normaliai, nu eit, pasprime, davai tram subu, bent jau krekinas su negam, Jesus Christ. Jūs tinginiai. Numetu chatą, fucking visi ignorinat. Dėdlo šitas dalykas neveikia. Chatą, žinokit, sakau, net nežiūrėsiu, tipo. Tipo, žiūrėkit. Po video nueinat, pakomentuojat, aš ten įrinksiu. Tuo ir refreshinsiu. Fucking krekinas. Krekinas tram subu, nice, aš. Tai jūs gausi daugiau dar hype'ų, sakau, bent jau gyvai čia sunkiai iš jūsų plėštų hype'ą. Gerai, plačiai jo kanalas, man reikia nuskopinti video. Iš kurio aš rinksiu komentarus per šią sistemą, čia YouTube random komentarų rinkėjas. Aš video savo įmetu. Ir 300 komentarų ir iš ten iščiuodžia kažkoks komentaras, tikiuosi pataikysim, kuris prašant iš shoutoutų. Komentarus, kuris klausė apie kompiuterį, bet niekiek nesusijęs su shoutoutu. Jau be 4 minučių, hebra. Be 4 minučių. Tai jeigu nori dar užmės statymą kažkas šauktuos, bet chat'e susiraskit žydbetą. 4 minutės dar atliks statymą į major finalą. Po to galima ir gyvai bus statyti, bet tipo aš nežinau, po to koeficientai gali judėt labai, nežinau, tai pasižiūrėkit. Šiaip pasidarykit šauktuos drop sistemą. Ir sakau, daug ir spėjo dingsit net greitai, tai nes major'o hype'as, aš ir pats turėsiu greit lėkt. Vienu žodžiu. Šauktuos drop, pasižiūrėkit, kad dropus gaudinėt viską. CSGO kontentas, Areteris Zujarka. Areteris. Ir kanalo pavadinimas šitas asmenys. Ai, okei, aš jau beveik norėjau šito, bet jisai paėmė, parašė kitas jo akauntas. Okei, tai laimi šitas žmogus, kuris labai keistai kažkaip čia užsirašęs. Jisai sakė, turi CSGO kontentą, that's nice. CSGO kontentas labai gerai. 8 prenumeratoriai, jau 10. Okei. Taip atsinaujino situacija. Gerai, tai čia 9-asis, man atrodo, ne? 4. 9-asis, kuris laimė. Bandau į tą chato spamą numesti jo kanalą. Fucking, reikit pasubscribinti. MNM Playground. Prieš 5 dienas kurtas kanalas. Piški, CSGO kontentas kažką čia daro, bičis. Nice. Šviežias, davai pabūsinkit. Tikėkimės, kad jis rimtai kels kas kelias 2 dienas, 3 ir panašiai. Tai gal rimtai bus padorus kuriejas, nežinau, kol kas rimtai tokio potencialaus kuriejo net nemačiau, kuris taip atrodo stabiliai keltų. Neskaitant Minecrafterių, kurie čia turi hype'o kelti, bet CS'as nice. Numetu jo kanalą dar kartą. Užmeskit jiems subscribe'o, pažiūrėkit video, pasakykit ar vertas įsidėmesio. Ir 26 subai, it's something cool. Gerai, kiek čia bus mūsų? 4, 9 man atrodo jau jo. 9, jo, 9. Tai aišku, paskutinis jau. Taip išėjau, kad rimtai dabar paskutinį žmogų. Nice, tiesiai ant 9 tada. Tiesiai ant 9 valandos tada turėčiau iššauti, jeigu čia tikrai aš moku gerai skaičiuoti, kad 9 žmonės. Jo, nes va, žiūrėkit, minutė 18 iki Face Cloud 9. Dvi kovos. Hype is real. Turėsim, gal tikiuosi, 3 žemėlapius.
Kuriuos jau sakau, turėsit patys bandyti rinktis. Ir aš dar pasidalinsiu tais kanalais kažkur. Sakau, gal net socialiniai kokioj savo Twitter'y, gal Instagram'e, nežinau, žiūrėsiu. Tai va tas shoutout'o streamas. Aš turiu kitų idėjų su shoutout'imu, hype'u, kai matau labai daug norų, labai daug jūsų čia yra. Tai tikrai būtų faina gal kažkiek prisidėt. Tai sakau, šiandien žinokit tiek. Labai trumpas streamas. Pažadą padariau. Tipo, iš to video bent jau kur prieš 10 dienų kėliau, tai kas... Nežinau, jau ten jau net stumė nuo manęs ar ką, kad nedarau nieko, tai vat padariau. Tai man reikia dabar šitus kanalus kažkaip nepamiršti, išsisaugot. Tada jo, live, kebra, jau pagal viską. Turėtų jau per Twitch eiti transliacija Majoro pagal viską. Nors manau, gali šiek tiek vėluoti. Nu, mačiau, tipo, kaip suprantu, finalo, ta inauguracija, tipo, pristatymai viskas jau, tipo, prasideda. Dar tikslingai neprasidėjo Two Teams, jo, čia tiesiog dabar dar kažkiek kalba. Tai va, dėkui, kad žiūrėjot, kas buvot, kas gyvai subscribino 60 žmonių, ačiū jum. Pasižiūrėkit dėl Flip Knife'o konkurso, peilį atiduosiu. Aš beje DMG pasikėliau, kas yra žiauriai cool. Ačiū, nežinau, būnant tame kelyje, labai seniai aš DMG buvau. Tai va, tai kas nematė dėl Flip Knife'o informacijos šauktuos Flip Chat'e, dalinkitės su žmonėm, minėjau, kiek šis dalykas padidins jūsų šansus, jeigu pasidalinsit konkursu. Kiekvienas atvejas aš žmogus duosiu jums 5 dar taškus. Šiaip bendrai galite labai lengvai surinkti taškų tiesiog iš pirminių šitų punktų, kurie jau jums garantuo šansą nemažą, tai šauktuos Flip Chat'e. Jeigu dar nematėt linko, nematėt knife'o, liko 3 dienos. Aš visai pradedu parintis, kad gal man reikėjo ilgesnį daryti giveaway, nes 3 dienos yra... Ta savaitė, aš iš jūsų dariau savaitę, kai aš dabar retai streamnu video keliu, tai visai mažokai savaitę galėjau per mėnesį daryti. Bet aš tikrai žadu daug kitų dalykų išdalinti atiduoti, nes kaip minėjau, metų gamerio titulas iškeliavo man, mum. Aš pasidalinsiu prizais, kuriais dalinau praeitam įrašį streamą, jeigu nematėt jo, galite pažiūrėti, kanale dar yra. Už vakar streamas, sutiksim dabar rytoj, sutiksim rytoj, hebra. Tai jo, pasimkit peilį, pasimkit hype'ą, ačiū kas buvo žiūrėt, einam žiūrėt Majoro. Galite statyti gyvai, primenu, nors ir prasidėjo sutikimas šauktuos, bet jeigu dar dvejonės kyla, galite nueiti GG beta ir statymus galima ten daryti gyvai. Tai jeigu nespėjo dabar anksčiau ar ką, bet GG betas leidžia tipo statyti, tai atrodo turėtų parodyti lygtais, pasmen, labai daug kanalų išsaugoto fone, tai vos čia viskas kraunasi. Jo, tai šiaip prasidėjo Facebook game'as, bet jūs vis dar galite dėti statymus visokitą vieną. Aš šiaip rašau, kad už 15 minčių prasidės bent jau statymų puslapyje, tai aš gal biškai per anksti čia skubu baigti ar kažką vienu žodžiu. Ai, sakai, pridėsi prie Steam'o 5 žmonės, okei, tuoj. Jo, tai dar galim labai neskubėti. Jo, vienu žodžiu, skau, rytoj po pietų dar transliaciją, žaisim Dragon Ball'ą. Aš jį bandžiau, 1, 2, 3, 4, 5. Okei, 5 žmonės pridėjau draugus. Kaip žaidėjau, okei, ir jo, aš jau bandžiau Dragon Ball, kai matau 19 minučių, man viskas veikia, viskas tvarkoja, tiesiog šiandien nelošiau ir vakar, nes neturėjau pultelio, bet tikrai žaisim Dragon Ball Z Fighter, naujausią game'ą, žiauri cool, žimtai žiauri gerus gandus girdėjo faktus apie šį žaidimą, mes jį žaidžiam rytoj po pietų, kaip įrodydavo anksčiau Dragon Ball'ą, aš į to jungsiuos, nepraleiskit, apie 2-3 valandą. Sutiksim čia nice ir jo, shoutoutai, fainai paėjo, aš dar tikrai tai žmonėm pasidalinsiu. Dėl šautautinimo, nesijaudinkit, kas laimėjo. Gal dar bus kokį pakartotinės sesijos, kalbant apie mano egzaminų rezultatus, kas matėte ant mano pagrindinės Facebook'o paskyros. Pakartotinės sesijos. Jo, tai paturėsim gal daugiau šautautų, ką aš turėjau menį. Pirmas, bet ne paskutinis gal. Čia mūsų šitas dalykas. Ir tai va, tai jo, tiek šiandien. Čia parašų žmonės prašo. Buvo įdomus CSGO, DMG rankas yra visai nice. Kažkiek nuvertintas šiandienos hype'as, nes mes turėjom ten kitų žmonių judesio. Kiek čia jūsų prašė parašo. Ai, šitą man atrodo dėjau šitam bičiui. Majoras, jo, Majoras prasidės, jo, lekia Twitch TV E-League. Šauktuos drop, jeigu nesusijęs savo paskiros. Jo, nebegaliu dėti parašų, jau limitas. Tai va. Šauktuos drop chat'e, šauktuos drop, jeigu nesusijęs Steam'o su Twitch'u, kad galėtumėt gauti nemokamų dėžių, tiesiog po 2 eurų net galimai. Taip visai nice, pasižiūrėkit, ir tai aš jums sakau, davai, iki, specs off, gali dėti tagą, hashtag specs off, ekrane bus čia jūsų žinutė, jeigu naudoja Twitter'į, iki, davai, gero pirmadienio, sutinkam po pietų.
To the world but get nothing back at all. She wants new.